Jo, tai ačiū iš pristatymą. Jo, ir galvoju vis dėlto, simbolika gimsta iš realybės. At, patinka mums ar nepatinka, bet aš važiūriu į salę ir aš aiškiai matau, kad simbolika, simboliai, ar tai būtų raštai, ar tai būtų spalvos, žodžiu, mūsų istorinių regionų, Žemaitijos, Aukštaitijos, Dzūkijos, Suvalkijos ar kiti simboliai, jie gimsta iš realybės, iš realių dalykų, iš gamtos spalvų ir panašiai. Ir kada mes vat, šiandien kalbam, ruošiamės kalbėti apie žodžiu, sukilimą, galbūt ne tiek sukilimą, o bendrai šito krašto prijungimo prie Lietuvos, bet turbūt reikės daugiau ar mažiau paliesti ir sukilimą ir pradėti nuo sukilimo. Tai iš esmės dabar aš žiūriu į salę ir galvoju, kad turbūt 23 metais, taip vadinamam Klaipėdos sukilime, realių sukilėlių, kurie buvo iš to paties krašto, tai kažkur panašus, vat panašus būrys ir buvo, gal turbūt, nu gal dvigubai didesnis, bet nedaugiau iš esmės, 40 vyrų iš to krašto, ta prasme, kurie kabutėse sukilo ir po 100 metų, kada mes minime, ta prasme, irgi rodo, iš tiesų, kiek mums tai yra svarbus dalykas, o kiek yra daugiau toksai, nu, aš nežinau, kaip pasakyti, konjunktūrinis ar kaip, nes vat aš mačiau, tai tu tiesa, kaip mačiau per televizorių, žiūrėjau, nebuvau nuvažiavęs į Klaipėdą, kada buvo minėjimas, va čia, žodžiu, 15 sekmadienį ir man atrodo, kad irgi ten buvo daugiau susirinkę, aišku, klaipėdiečių, atvažiavo, žodžiu, valdžiai iš Vilniaus ir panašiai, ir kariškiai išrikiuoti, bet vat kažko tokio tikro man pasirodė, kad vis dėlto trūksta. Ir trūksta, ir pirmiausia, ko aš pasigėdau, mylėjai, aš nepamačiau per televizorių, gal kas buvot, gal kas matėt, ar buvo mažosios Lietuvos iškeltos vėliavos tam renginį? Žalia, balta, raudona. Buvo? Buvo, bet taip ne pirmoji. Tai vat aš per televizorių, aš įsivaizdavau, kad visas miestas, Klaipėda ir gal ir kraštas, nu pasipuoštomis vėliavomis. Nes 23 metų, vat, po sausio 15, visa Klaipėda ir Šilutė ir kiti miestai, žodžiu, tos vėliavos iš tiesų sumirgėjo, jos buvo specialiai pasiūtos, jos buvo specialiai, žodžiu, padarytos, ir privačios buvo iniciatyvos, ir valdiškos užsakytos Kauno vyriausybės, bet dabar kažkaip aš to pasigėdau. Ir žinote, kas man šovė į galvą? Ir klausant ir prezidento kalbos, ir klausant kitų dalykų, kad vis dėlto mes kalbėjome iš esmės apie Klaipėdos kraštą ir beveik nebuvo pasakyta, ar labai mažai buvo pasakyta, aš ne viską girdėjau, bet apie mažąją Lietuvą. Praktiškai, vat aš dabar žiūriu ir galvoju, kad tos mažosios Lietuvos beveik kaip ir nėra. Mes dabar turim Klaipėdos kraštą. O skirtumas tarp Klaipėdos krašto, turinio, suvokimo, tiek mentalinio, tiek fizinio, ir mažosios Lietuvos yra milžiniškas. Yra milžiniškas. Praktiškai mes dabar kalbam, nu, turim turbūt vieną Lietuvą, gal taip yra ir gerai, ir panašiai. Ir va, gerbama Inga, va čia, kai mane pristatė, sakė, mes va, turbūt šiandien, sunkiai šiandien, kaip jūs sakėte, sunkiai galima įsivaizduoti Lietuvos valstybingumo be Klaipėdos. Tai kad Lietuvos valstybingumo be Klaipėdos nereikia įsivaizduoti, jis egzistavo 500 metų, kam jį įsivaizduoti, tai dabar taip, jo, jis egzistavo 500 metų, jo įsivaizduoti nereikia, jis buvo realus, konkretus ir žodžiu, labai tikras, dažnai, va, turbūt, va, nuo ko šiandien reikia pradėti kalbėti, tikriausiai, kada mes kalbam, va, tokį 100 metų, paminėdami jubiliejų, tai, va, kodėl 500 metų gyvenė be Klaipėdos? Lietuviai paskui staiga sugalvojo, kad jiems reikalinga Klaipėda. Skamba, aišku, žiauriai tokia klausimo formuluotė, man atrodo. Nu, bet iš vat, savo kolegų tyrinėtojų iš 16, 17, 18 amžiaus, netgi 19, praktiškai, aš nežinau, tyrimų, kur būtų Lietuvos didžioji kunigaikštystė ar vėliau abiejų tautų respublika, čia aš paspolitė, kaip norite, kėlusi konkrečius planus dėl, vat, žodžiu, mažosios Lietuvos. Nu, tuomet savokas Klaipėdos krašto, aišku, iš viso nebuvo, tai yra vėlyva, tai atsiranda jau 19 metų sausio mėnesį, Paryžiaus taikos konferencijoje, žodžiu, toks pavadinimas tos
siauros šiaurrytinės mažosios Lietuvos krašto dalies. Tai yra vėlyvas pavadinimas, to, žodžiu, to praktiškai nėra. Ir paradoksas ar ne, bet mūsų visiems didiesiems kunigaikščiams nuo Melno taikos, nuo 1422, kada ten rugsėjo 27, ar ne, Melno taika kažkaip ir jie gyvena gerai, nebereikalinga, jie nužygioja ten, žodžiu, iki Starodubo Vytautas, ar ne, Starodubas nuo Maskvos, kiek ten, 150 km, ar kiek. O vat kad čia pat yra, nu ne tik Klaipėda, yra Tilžė, yra Įsrutis, yra visai eilė kitų lietuviškų, nu, šio laikinė prasme sakant, lietuviškų, erdvių ir teritorijų baltiškų, atrodo, to nereikia. Ir bent jau mano kolegos Česlovo tyrimas sako, ir aš dar irgi taip žiūrėjau, ir Česlovo Laurinavičiaus, žodžiu, dar patikrinau po to, kai jis parašė. Iš tiesų, šitas klausimas, mažosios Lietuvos klausimas, atėmimo iš Prūsijos, jisai kyla 18 amžiaus viduryje, taip daugmaž rimtai. 18 amžiaus viduryje. Taip vadinamo, žodžiu, 7 metų karo laiku. Daug valstybių kariauja, bet konkrečiai kyla, žodžiu, kaip ginčio objektas, nu ne tai kaip ginčio objektas. Nu, Prūsijos karalystėje tai nėra joks ginčio objektas, yra jos teritorija. Bet kada Rusijos carienė Jelizaveta atrodo, jinai sugalvoja, kad šitas, vat, kad tas gabalas žemės, vat, praktiškai Rytprūsiai, plačiau negu Klaipėdos kraštas, plačiau negu mažoji Lietuva, plačiau negu šiandieninis Kaliningradas, o praktiškai tie Rytprūsiai tikrieji praktiškai iki antrojo paskap, jie buvo suvokiami iki antrojo pasaulinio karo pabaigos, na, prasme, dar su tuo gabalu, kas atiteko Lenkijai, nes 45 metais iš esmės yra daugmaž padalyjami po lygiai. Pusė tos teritorijos atitenka Lenkijai, pietvakarinė, nu, tas, žodžiu, vakarinė, sakykime, taip dalis, pusė truputėlį mažiau lieka, Stalinas pasilieka savo. Tai visa šita teritorija pareiškia pretenzijas Rusijos carienė, Rusija. Į tą nesigilinsiu, bet ta prasme yra pirmas toks dalykas, kad yra pabandoma šitos, tame tarp ir tą mažąją Lietuvą, atimti iš Prūsijos. Kitaip tariant, ką tai reiškia? Tai reiškia, Vytautos sudaryta Melno taika, jinai pakimba ant oro. Žodžiu, aišku, šiandien lietuviai didžiuojasi ir kai kurie mūsų istorikai sako, va, tai siena, kuri ilgiausiai istorijoje ištovėjo, jo nepakitusi. Nu, gal ir gerai, kad ta siena ištovėjo, bet ta siena, ar mums naudingai ištovėjo, kad, ta prasme, kad mes turime Klaipėdos kraštą, nu, ne Klaipėdos kraštas, kad mažoji Lietuva liko už Lietuvos. Man atrodo, kad gal nelabai gerai buvo. Nu ir turbūt aš dabar tada į tą 7 metų karą nesileisiu, bet turbūt tik tai va dar pabaigdamas, kad jums būtų aiškiau, pasakysiu, kad rusų kareivių valdžioje šitas kraštas, tame tarpe ir šitas kraštas, ir plačiau, jie ir Kaliningradą, ir Karaliaučių žemė yra, ir Klaipėda, ir Tilžė, jisai išbuvo iki 1762 metų, 6 ar 7 metus išlaikė tuo metu, paskui ta Jelizaveta pirmoji mirė, atėjo berods Petras III, toks lengvai glušas, kuris viską, ką darė motina, nusprendė viską pakeisti, nes labai nekentė motinos, nu jinai ten buvo, dėl ko nekęsti ir panašiai, bet čia kita tema. Ir jisai viską atšokė tenai, žodžiu, tas Prūsijos, žodžiu, karalius Fridrichas buvo dėvinamas, to Petro III ir panašiai ir taip. Žodžiu, viskas tas išnyksta. Ir paskui yra kitas antras dalykas, tai yra 1812-13 metai. Jau kada po Napoleono išvijimo iš Maskvos, Rusijos armija 1813 metais, žodžiu, žygiuodama į Paryžių, nu, dar ir šitą kraštą prisimena, kad kas vyko prieš ten 150 metų ir žodžiu, ir ne prieš 1,5, kiek čia, 1,7, 5, 8, ne, prieš 70 metų ir irgi, žodžiu, tame tarpe užima, beje, tada dar daugiau ir Dancigą užima. Ir įdomiausia, kad Dancigą laiko užėmusi rusų kariuomenė berods iki 1815-16, apie 3 metus išlaiko savo, žodžiu. Ir Klaipėda taipogi.
Bet ir vėl tie visi sustarimai, o Danciga ir Klaipėda laiko vat, tuo metu jau todėl, jau ne prieš Prūsiją laiko. Jau Prūsijos tokios praktiškai jau yra iš šono pasislinkusi, bet esminis dalykas yra, kad čia jau anglai nori ateiti šitas, nes anglai traktuoja tuo metu Danciga, būsimoje Gdanska ir tuometinį Mėmelį, būsimoje Klaipėda kaip savo naujus rytų prekybinius forpostus toliau eiti į Rusijos, į Rusijos rinkas ir panašiai. Nu ir trečias dalykas, tai turbūt yra, kalbant, dar kuris su lietuviais, tiesą sakant, mažai ką turi bendro. Tai yra pirmas pasaulinis karas, pirmojo pasaulinio karo išvakarės ir tada tarp antantės valstybių, britų, prancūzų ir rusų sudaryta visa eilė slaptų susitarimų, dėl ko jie kariauja ir kaip jie kurs naują pokarinę tvarką, kaip ką pasidalins pasibaigus sėkmingai, jiems pasibaigus pirmajam pasauliniam karui. Ten yra dalyjama Turkija, Konstantinopolis, žodžiu, rusai pretenduoja, dar anglai su prancūzais nelabai, dabartinė Sirija, dabartinė Irako teritorija, Irano teritorijos, anometinės, žodžiu, tam tikros erdvės yra dalyjamos ir panašiai. Ir Rusijos, žodžiu, caras Nikolajus II labai aiškiai, žodžiu, pareiškė, kad vat rytprūsiai atiteks Rusijai. Ir čia jau tada, per tą pirmąjį pasaulinį karą, mes jau matome pirmą geopolitinį lietuvių judesį. 1914 metų rugpjūčio pabaigoj, rugsėjo pradžioje yra parengiama vadinamoji lietuvių gintarinė deklaracija. Jinai formaliai, formalus pretekstas, tai yra remiam, kad mes remiam prasidėjusi, žodžiu, remiam carinę imperiją prasidėjusiame kare, ir, o asmeninis tikslas, kad mes pasisakom už mažosios Lietuvos sujungimą su didžiaja Lietuva. Vat pirmas judesys 1914 metų rudens pradžia, nuo 1422 metų Melno, irgi ruduo, rugsėjo 27. Ir 1914 metų irgi rugsėjo, tik tai ankstesnė diena, rugsėjo 13 ar 12. O tiek metų praėjo, kad vieni lietuviai pasirašė, ta prasme, atidavė, o kiti lietuviai reikalauja, nu, išreiškė reikalavimą, pageidavimą autonomijos Rusijos imperijos sudėtį ir išreiškė norą, kad mažoji Lietuva būtų sujungta su didžiaja Lietuva. Ir ta tokia apjungta Lietuva gautų autonomiją carinės imperijos sudėtį. Nu, karas pasibaigė kitaip, kaip mes žinom, pirmas pasaulinis, negu planavo didžiosios valstybės, čia dar galiu pakeliu, žodžiu, pasakyti tezę, kad visi karai baigėsi kitaip, negu jie yra suplanuoti kažkur generaliniuose štabuose, vyriausybėse, užsienio reikalų ministerijose ar krašto apsaugos ministerijose. Nes nu, dar nėra, istorija dar nežino tokio karo, kad karas būtų pasibaigęs pagal tą planą, kuris buvo, žodžiu, sukurtas kažkur generalinėme štabe iš esmės. Visi karai pasibaigė daugmaž kitaip, nu ir tas karas pirmiausia užsitėsi, atsirado visą eilę revoliucijų kilo. Rusija praktiškai kaip imperija subirėjo, ir ne tik Rusija subirėjo, Austro-Vengrija, Vokietija, Osmanų imperija, žodžiu. Ir tie visi sudarytos tos slaptos sutartys tarp Londono ir Sankt Peterburgo, tarp Londono ir Vatikano, tarp Londono ir Paryžiaus, tarp Sankt Peterburgo ir Paryžiaus ir panašiai ir taip toliau, kada viskas subirėjo, jie, ta prasme, lyg ir išnyko. Nu, kas jau turėtų dalintis tas teritorijas šiuo atveju, konkrečiai kalbant tavat rytprūsius, tame tarp ir mūsų mažąją Lietuvą, bet čia jau mes matome, vat, jau tie lietuviai, kurie 1914 metais dar pareiškė tik tai savo gintariniai deklaracijoje, taip vadinamai, apie autonomiją Rusijos imperijoje. Karas taip pakeičia situaciją, kad mes jau 18 metų, 17 pabaigoje, 18 pradžioje paskelbėm savo valstybingumą ir jau kalbam ne apie autonomiją Rusijos imperijoje. Jau kalbam apie realią, nepriklausomą, de facto ir de jure valstybę. Ir savaime suprantama, kad kilo tos valstybės sienų klausimas. Tas sienų klausimas yra labai įdomus ir aš čia tiesiog jų ilgiau neapsistosiu, bet kadangi, kada mes kalbam apie mažosios Lietuvos dalies prijungimą, tai vadinamo Klaipėdos krašto, visai apie sienas nepasakyti būtų, žodžiu, mano supratimu būtų nudėminga. Ir turbūt
Aš nekalbėsiu dabar apie tai, ką visi žino, apie Petro Klimo tą, žodžiu, parašytą knygutę. Knygutė Lietuva ir jos sienos ten 16-17 metais, bet pradėsiu jau apie tai, kai, nes vat Klimas dar rašo tą knygutę, kai Lietuvos valstybės dar nėra. Dar jinai tik tai turi būti, dar tik projekcijose. Aš jau kalbėsiu apie tai, kas yra 18 metais ir konkrečiai, nu, turbūt jau 19 metų pradžioje. Tai pirmiausia, turbūt yra 19 metų pradžioje yra toks istorinis įvykis labai svarbus. Paryžiuje pradeda rinktis taikos konferencija, kuri turi sutvarkyti pokarinę, nustatyti pokarinės Europos naują tvarką, nuspręsti, išvesti tarp valstybių sienas, nes prieš pirmąjį pasaulinį karą iš esmės Europoje buvo kelios valstybės, o dabar jau atsirado jų visas tuntas iš esmės. Čia ir Latvija, ir Estija, ir Lenkija, ir Suomija, ir Lietuva, ir ukrainiečiai yra paskelbę. Ir gruzinai, armėnai, ir yra baltarusių radai. Vienu žodžiu, čia yra visas tautų paradas, kurie nu, ne visiems pavyks savo tos tikslus realizuoti, bet potencijos yra daug ir ambicijų. Ir aš turbūt pradėsiu nuo to šiuo atveju, kad 19 metų sausio vidury tuometinis premjeras ir užsienio reikalų ministras, socialistas Šleževičius, siunčia telegramą Lietuvos delegacijai jau pradedančiai rinktis Paryžiuje prie Paryžiaus taikos konferencijos. Tu delegacijos pirmininkas buvęs pirmasis premjeras Valdemaras, ten Klimas, Balutis yra atvykę, Balutis atvažiavęs iš Amerikos. Ir ten tai yra iš esmės tai yra instrukcija. Instrukcija užsienio reikalų, Lietuvos užsienio reikalų ministro ir premjero instrukcija delegacijai Paryžyje veikti. Ir į to instrukcijoje, ten ilgok, aš paminėsiu tik vieną punktą, sienų punktą. Šleževičius įgalioja delegaciją prie Paryžiaus taikos konferencijos siekti sienų minimumą. Ir tas sienų minimumas, jo supratimu, turėtų siekti nuo Liepojos. Jeigu aš kalbu dabar tik tai apie tą pusę, apie čia, kur į pietryčius tai kalbėsiu, tik tai į pajūrį, kad Liepoja turėtų būti vienas lietuvių uostas, žodžiu, kitas lietuvių uostas turėtų būti be jokios abejonės Klaipėda ir dalis mažosios Lietuvos iki dabar bijau sumeluoti, kažkur aš turiu čia užsirašęs, iki kranto. O krantas dabar yra koks ten miestas? Kažkas tokia. Įsivaizduojat, kur yra krantas? Taip, taip, tai va, bet mes jį vadinam krantu, taip, jo, lietuviškai, iki kranto. Čia yra siena minimum. Tai aš pasižiūrėjau žemėlapį, tai yra praktiškai pusė dabartinio Kaliningrado krašto. Ir čia buvo minimum, čia ne maksimum. Čia minimum. Liepoja mūsų vat, vienam kampe ir krantas. Ir ta prasme, jeigu žiūrėti žemėlapį, tą sieną, žodžiu, kaip Šleževičius, ta siena, žodžiu, išvardė čia, jinai turėjo atsiremti maždaug iki Bartus. Va taip pat, jeigu jie taip maždaug vedyti su tokiu biškį pilvuku, taip iki Bartus. Va čia turėjo tokia būti Lietuvos valstybės teritorija. Skamba gana žaviai, be jokios abejonės. Skamba įspūdingai, bet nu, tai yra tik tai... Sakykime taip, tam tikras pageidavimų koncertas. Aišku, Valdemaras ten bando kritikuoti, kad čia mums tiek, žodžiu, niekas neduos ir panašiai, bet klausimas iš esmės yra pakankamai atviras. Kad jūs įsivaizduotumėte to klausimo atvirumą, aš turbūt pasakysiu tik tai tiek, kad pagal Vokietijos imperijos atliktus gyventojų surašymus 1909 ar 11 metais. Pavyzdžiui, visų neminėsiu, dabar tik tai, ką atsimenu, Tilžiai apie 55-60% Tilžės gyventojų priskiria save lietuviams. Jie nebūtinai visi kalba lietuviškai, bet jie priskiria lietuviams. Ir tuo metu Tilžiai gyvena, aš pasižiūrėjau, gyvena apie 306-307 tūkstančius gyventojų, tai daugiau negu pusė, tai būtų netoli 20 tūkstančių lietuvių gyvena Tilžiai. Ir tai yra didesnis lietuvių procentas kokius, nu, gal 10 kartų negu Klaipėdoj. Vat čia mes dar turim suvokti tam tikrus istorijoje egzistuojančius baisius paradoksus. Klaipėda šiandien yra lietuviška, ar ne, beveik ištisai, yra Lietuvos valstybės teritorijoje. Tilžė, kuri buvo lietuviškesnė
keliolika kartų, mažiausiai turbūt 10 kartų, nes Klaipėdai buvo tik tai keli tūkstančiai lietuvių. Sakym, 10 kartų, aš taip apvalintai kalbu. Tilžiai šiandien kiek rasite lietuvių sovietskį, aš nežinau, bet turbūt porą dešimčių, jeigu bus, aš abejoju. Ir ta prasme, ir tai yra visiškai. Vat kaip istorija tvarko tautų, sienas, teritorijas ir taip toliau ir panašiai. Ir be to, ta prasme, aš drįščiau pasakyti kitą tokią dabar tokią tezę. Mano supratimu, kiek man teko, paskaityti, aš specialiai, čia, žodžiu, domėjausi, tuo metu Tilžės laikraščius, lietuviškas spauda Tilžės. Tai man susidarė įspūdis ir dabar aš su tuo įspūdžiu su jumis pasidalinsiu, kad 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje turbūt, Tilžė yra lietuviškiausias miestas, bet jis yra ne Lietuvoje. Nes o tokios lietuviškiausias miestas su lietuviška kultūra. Ypatingai iki pirmojo pasaulinio karo. Nes jeigu mes kitur žiūrėsime taip vadinamąją didžiąją Lietuvą, tai bus žydų bendruomenės labai stiprios, nuo 30 iki 60-70 procentų dominuos, lenkų bus arba rusų. Kauno miesto savivaldybė iki 21 metų posėdžius veda rusiškai. Kodėl? Todėl, kad didžioji dalis nesupranta lietuviškai, dėl paprastos priežasties. O va Tilžiai to nebūtų reikėję. Bet Tilžiai šiandien nelietuviška. Ir Tilžiai šiandien lietuvių nebėra. Va čia yra istorijos grimasos, politikos grimasos, geopolitikos, patinka kam ar nepatinka, bet yra taip. Ir kada tą skaitai ir supranti, ir iš tiesų širdis suspurda ir galvoji, dieve. Ir kitas dalykas, va, skaitai, kad Tilžės lietuviai geria tą vadinamą į kafeinę, eina į bulandžerį. Kita tezė, Tilžės mieste yra lietuviška miestietiška kultūra, kurios nerasi nei Vilniui, nes čia yra lenkų miestietiška kultūra. Taip, arba tų žmonių, kurie laiko save lenkais. Kaune yra lenkų, rusų, gal yra lietuvių, bet taip ryškiai prašytos vaizdžiai iki pirmo pasaulinio karo man neteko. Užtikti. O ten yra. Ten žmonės turi autentišką lietuvišką kultūrą, turėjo, neturi, kurios mes jau dabar nebepažįstam, nebeatpažintume ir mes ją praradom, jie viskas atrodo. Netrodo, mes ją praradom visiems laikams, ta prasme, kaip savo tėvus ar panašius dalykus. Vat yra taip ir ne kitaip. Ir gali gailėti, gali, žodžiu, negailėti. Tai sustojau ties Šleževičiaus instrukciją Valdemarui apie tokias plačią, žodžiu, valstybės erdvę. O tiesa, praleidau vieną dalyką. Jūs galėjote mane iš karto pataisyti. Dar reikia prisiminti 1918 metų lapkričio 30-os, taip vadinamą Tilžės aktą, ar ne? Sukurtas dokumentas, iš esmės inspiruotas iš Kauno, iš Vilniaus, iš didžiosios Lietuvos, o didlietuvių toksai nenatūraliai pošnus, matosi iš visko, ta frazė, kad kaip jisai ir kaip parašytas, bet ten yra trumputis visiškai dokumentas, turbūt daugumai žinot, bet jau ten atsiranda vienas mano supratimu labai svarbus dalykas, ypatingai svarbus dalykas. Būdingas, kaip tik tai, mažlietuviams, mažai Lietuvai, jų etnopolitiniai, etnokultūriniai tapatybei. Net ir didžiosios Lietuvos inspiruotame Tilžės akte 1918 lapkričio 30 dienos yra prašoma nesujungti mažąją Lietuvą su didžiąją Lietuvą, kaip kad prašė gintariniai deklaracijoje Lietuviai dar 14 metais, o yra žingsnelis atgal padarytas. Kadangi vis dėlto inspiruoti iš Lietuvos, bet rašė patys mažlietuviai ten. Ką, žodžiu, Martynas šitas Jankus ir kiti, ir ten prašoma priglausti mažąją Lietuvą prie didžiosios Lietuvos. Priglausti. Iš esmės yra pakartota, man labai įdomi, labai panaši frazė, kurią 1385 metais jo gaila sudarydamas Krėvos uniją sudaro su Lenkais. Priglaudžia Lietuvą prie Lenkijos.
Ką reiškia priglausti? Ne juridinis terminas. Nu, šiaip tai labiau yra toks, nu, žmonėms būdė, žmonės ten susiglaudžia, susipyksta, žodžiu, vyras su moterim gali susiglausti, ar dabar jau gal reikia sakyti ir vyras su vyru, nežinau, bet iš esmės, va, čia yra bet yra panaudota politiniuose dalykuose. Atsiverskit, pasižiūrėkit, jeigu mani, priglausti mažą į Lietuvą, bet tai turėjo didžiulę prasmę. Tai nebuvo šiaip savo emocija ar dar kažkas, jie nenorėjo susijungimo. O tiesiog aš turbūt jau dabar ilgi peršoku į priekį turbūt ir sakau, kad jie susijungimo nenorėjo. Va čia buvo. Jiems patiko didžioji Lietuva, jie ją mylėjo, bet jie mylėjo platoniškai per atstumą. Vat gerai žinoti, kad už Nemuno tenai, žodžiu, yra ta didžioji Lietuva, ten, nu, jinai šiokie yra nokie, bet mes kitokie. Mes kitokie. Ir todėl pilnas susijungimas praktiškai buvo ir neįmanomas. Jis, tiesąkant, jisai ir neįvyko. Ir dabar jau galbūt, žodžiu, trumpai apie tą laikotarpį 1919-22 metai. Čia, aišku, galima labai ilgai kalbėti, tiek laiko neturiu, bet esminiai, žodžiu, momentai, keli štrichai tiesiog. Pirmas štrichas koks, reikėtų pasakyti, kad, aišku, Lietuvos valstybė stojasi ant kojų. 19-20 metai vyksta Lietuvos nepriklausomybės kovos. Ir trūksta visko, pinigų trūksta, žmonių trūksta, mes Vilnių prarandam, ir kareivių trūksta, ir savanorių trūksta, ir ginklų, nu, visko trūksta, nieko nepadėjo. Ir, aišku, tuo laikotarpiu, žodžiu, mes tam Klaipėdos kraštui, stop, čia reikia dar vieną padaryti pertrauką. Va 1919 metų, birželio 28 dieną. 1919 metų, birželio 28 dieną, Paryžius, Versalis, tuo metu dar šalia Paryžiaus, dabar jau laikoma Paryžiaus, žodžiu, dalimi, Versalio rūmai pasirašoma taikos sutartis tarp Antantės valstybių ir Vokietijos. Ir ten užfiksuotas pirmas dalykas yra. 99 straipsnėje. Va ten atsiranda Klaipėdos kraštas. Kaip jį pavadinsi, ta prasme? Nu, nepavadino jau mažai Lietuvai. Ten yra išvardytos visos kitos teritorijos, ten, žodžiu, kur ko netenka Vokietija. Bet tame tarpe 99 straipsnėje, va Klaipėdos kraštas, Memeland, jis yra išimamas iš Vokietijos jurisdikcijos ir jį pradeda administruoti, žodžiu, tautų sąjungos įkuriama ambasadorių konferencijos, pavedamas jos žiniai. Čia aš cituoju iš atminties. Tai, aišku, be jokios abejonės, buvo rezultatas va tų dviejų dalykų, tų dviejų šalių. Patinka šiandien ar nepatinka? Tai buvo Rusijos imperijos buvusios politikos. Tos imperijos, kuri siekė tą kraštą, nu ne tą kraštą, platesnį, didesnį gabalą, atimti iš Vokietijos kaip. Ir vėliau, ką ta, va žodžiu, kai tos Rusijos nebeliko, kai ten atsirado bolševikai, ta prasme, bet tai nereiškia, kad neliko tos politikos, kad neliko to visiškai nusiteikimo tarp Rusijos buvusių sąjungininkų, prancūzų ir britų, kad šitoj vietoj, kur Vokietija turėjo būti pralaimėjusi karą, jeigu nebūtų buvusi pralaimėjusi tą karą taip, kaip buvo suplanuota Sankt Peterburgė, Londone ir Paryžiui, kai dar visi egzistavo pilnų pajėgumų, jinai būtų daugiau netekusi. Bet jau Rusijos nebėra. Ir tiek nuskausminti šitoje vietoje Vokietiją, nu, nebėra prasmės. Nebeįmanoma praktiškai. Nu, o kur ta, kur, kakum, tada atsiranda naujas, kaip sakyti, pretendentas į tą teritoriją, iš tos pačios buvusios Rusijos imperijos, Lietuvos valstybė visiškai šviežia, visiškai nauja, mažytė, dar su nepibrieštom sienom, kuri pareiškia pretenzijas. Kaip aš minėjau, pretenzijos tos yra, beje, pagal tą, yra dar galiu pasakyti, kad pagal tą Šleževičiaus atsiustą instrukciją, Valdemaras vis dėlto parengė
po poro savaičių notą ir įteikė ambasadorių konferenciją, kokių sienų Lietuva norėtų. Ir kiek šitos ir išvardė, ta prasme, su skaičiais, va, yra, iš kur aš žinau tos skaičius, ta prasme, beje. Yra ta visa statistika, jie paėmė iš vokiškų šaltinių, ten statistika, kiek gyvena, ko gyvena, ten Įsrūtis, Tilžė, šitas Klaipėda ir panašiai, Šilutė, pateikė jiems, va, kad čia yra mūsų, ten, nu, 40%, 50%, Lietuvių 30%, ir kad tai yra istorinės ir panašiai ir taip toliau, ten ir Vytautas paminėtas, ir Melno taika, viskas tas yra. Bet aišku, tie, žodžiu, britai, prancūzai, jie labai realiai vertina situaciją, kaip ir šiandieną, beje, ta prasme, nu, kaip ir šiandieną, Ukrainai duoda po 2 tankus, o ne 2000 iš karto. Nu, kur jūs tiek padėsit, nu, kur ten mato, kiek tų vokiečių yra, kaip skiriasi kultūros ir panašiai. Britanijos užsienio reikalų ministras Lordas Kerzonas, visiškai nesenai buvęs Indijos viceministras iš viso, sako, kas čia per tauta, kas čia per valstybė. Žinai, vienam posėdį. Ar jūs galite įsivaizduoti 2 milijonų valstiečių valstybę su foolish elitu? Foolish, tai su kvailių elitu, žodžiu. Nu, tai kur jiems tokia atiduosi teritoriją? Nu, tai žodžiu, tai ne. Nu, bet vokietija norisi nubausti. Vis tiek vokiečiai negeri, jie pradėjo karą, jie kėsinosi į Britų imperijos kolonijas, nu, iš Vokietijos atima visas kolonijas. Kokia ten frazė yra labai auksinė, tai įrašyta Paryžiaus taikos konferencijai, kodėl iš Vokietijos reikia timti visas kolonijas. Vokiečiai nemoka valdyti kolonijų. Nemoka valdyti jo kolonijų. Britai moka, belgai moka, prancūzai moka, ispanai moka, portugalai moka. Vokiečiai nemoka. O kadangi nemoka, nu jeigu nemoka, tai aišku reikia timti, žinoma. Tai negi paliksi žmogui daiktą, kuris nemoka su to daiktu elgtis. Tai čia, aš, čia toks vat, istorijos, ta prasme, ironija. Bet, nu, taip yra dėja. Ir tada vietoj to, kad, žodžiu, jie paimtų tiek, kiek, žodžiu, duotų tiek, kiek Lietuviai prašo, jie duoda tiek, kiek jie patys nusprendžia. Kiek jiems, žodžiu, atrodo logiška ir taip atsiranda, žodžiu, tas Klaipėdos kraštas ir panašiai, bet jisai nėra atiduodamas Lietuvai. Jis yra paimamas, Lietuviams yra pažadama, yra, žodžiu, ambasadorių konferencijos ir tautų, ir Paryžiaus taikos konferencijos, žodžiu, vadovų, nota Lietuvos delegacijai, kad kraštas bus perduotas Lietuvai, kai Lietuvos valstybė susitvarkys. Maždaug tokia yra frazė pasakyti. Nu, ką tai reiškia susitvarkys ir panašiai. Vėliau ta frazė apauga ten kitais reikalavimais. Bet faktas lieka vienas, kad Paryžiaus taikos konferencija pasibaigė, delegacijos išsivažinėja, Klaipėdos krašte susiformuoja Gabriel Petisne ir Jules Laroche prancūzišką administracija. Ir 20-ais, 21-ais, 22-ais metais, aišku, 20-ai, 21-ai metai, tai yra Lietuvai labai temti, nepamirškim. Vyksta kovas į pietryčių Lietuvoje, ta prasme, žodžiu, dėl Vilniaus ir panašiai, ir mes tas kovas pralaimim. Ir čia mums didelio, žodžiu, laiko nėra kada skirti Klaipėdai, bet vis dėlto niekas nebekalba apie tai, kad įduos Lietuvai. Pradeda, žodžiu, toks, nu, prasideda. Toksai didelis diplomatinis žaidimas, nu, sakykim, tam tikrą, aš matau tam tikrą sąsają šiuo atveju, sakysim, šiandien su Ukraina, Rusija ir vakarais, ir tada pradedama kelti, žodžiu, nu, neaiškas Lietuvos sienos, bet to Lietuva dar iki pat 22 gruodžio 20-os negauna tarptautinio pripažinimo de jure iš tų pačių valstybių, kurios turi atiduoti Lietuvai. Ta Klaipėdos kraštai naujai užgimusi, ta šiaurytinė mažosios Lietuvos dalį, jos dar Lietuvos net nepripažįsta kaip valstybės juridiškai. Tai kaip atiduosi kažką tam, kurio dar nėra. Ir, sakyčiau, klausimas, aišku, Lietuva pradeda žodžiudėti pastangas, bet čia įsijungia dar kitas dalykas. Įsijungia va, tie patys mažlietuviai, va, ta pati mažlietuvių politinė kultūra, jų tapatybė ir panašiai. Ir apie 1921 vidurį, 22 metų pradžią, Kauno valdžia, Lietuvos vyriausybė, tuo metu yra, iš pradžių premjeras yra šitas būsimasis prezidentas Kazys Grinius, pastebi, jog
Klaipėdos kraštas sparčiai ekonomiškai kyla. Sparčiau kyla ekonomiškai negu pati Lietuva. Nu, aišku, Lietuva kariauja, Klaipėdos kraštas su nieko, žodžiu, kariauti jam nereikia. Bet pagrindinė priežastis yra ne ta. Pagrindinė priežastis yra kur? Yra prekyboje ir muitų politikoje. Pasirodo, kad po to, kai Klaipėdos kraštą sąjungininkai atėmė iš Vokietijos, išėmė iš Vokietijos jurisdikcijos, Vokietijos vyriausybės, jo Veimaro Respublika, iš karto pradeda labai tokių, kaip sakyti, dovanų politiką Klaipėdos kraštui. Visos prekės iš buvusios imperijos, dabar jau Veimaro Respublikos į Klaipėdos kraštą, keliauja su pažemintais muitais, gerom sąlygom ir taip toliau ir panašiai. Lygiai tokios pat politikos laikosi ir Lietuva iki 22 metų kovo, iki 22 metų kovo mėnesio. Laikosi Lietuva Klaipėdos krašto atžvilgiu tokios politikos todėl, kad nuteikti savo naudai tuos klaipėdiečius, kad, su mumis, kad mes būsim labai geri. Iš mūsų galima gauti, žodžiu, ir visą ten korį, ten ir mišką. Nu, Klaipėdai daug lentvijų, reikia miško ten ir visą kitą. Viso, žodžiu, prekes. Ir, o rezultatas yra koks? Gaudami, žodžiu, preferencijas ekonominės iš buvusio savo suvereno Vokietijos ir iš to, kuris dar nori tapti Klaipėdos suverenų Lietuvos, klaipėdiečiai pasiunta, kad jie gerai gyvena ir kad jiem visiškai nereikėtų prie nieko jungtis, jo labiau prie Lietuvos. Ir 22 metų pradžioje, kada Lietuva paskiria vietoj Leopoldo Dimšos kapitono naują, Dimšas toks nu, ribotas žmogus, bet čia būtų atskira paskaita. Jisai vėliau susidėjo su Škirpa ir labai siekė Lietuvą 39-40 praktiškai nacifikuoti, galima sakyti. Bet čia o tuo metu dar nieko bendro neturi. Tai vietoj, žodžiu, Dimšas yra paskiriamas Jonas Žilius. Ir Jonas Žilius labai greitai, per kokias atvykęs į Klaipėdą, per kelias savaites jisai parašo keletą raportų tokių milžiniškų, 10 lapų, kad čia niekas nebuvo padaryta, mes Klaipėdos neprijungsim. Jokių šansų nėra. Jie per daug gerai gyvena. Jie gauna iš vokiečių ir pateikia skaičius, iš ko susideda Klaipėdos vatos, prancūzų administruojamos Klaipėdos miesto biudžetas, jie sako, jie nori freištato. Tik tai vat, vokiška Klaipėdos bendruomenė nori vokiško freištato, o lietuviška Klaipėdos krašto bendruomenė nori lietuviško freištato. Ir nedaugiau, susijungimo su Lietuva jokio negali būti. Jie nenori. Ką daryti? Kas galvoja, tuo metu berods užsienio reikalų ministras yra, jau yra šitas ekskunigas buvęs Lito tėvas. Jurgutis, taip. Nu ką reikia? Reikia, žodžiu, daryti, kad jiems būtų blogai. Ir praktiškai 22 metų kovo pabaigoje yra praktiškai siena tarp Klaipėdos krašto ir Lietuvos uždaroma. Prie sienos pastatomi 5000 Lietuvos kariuomenė. Ten 1500 Kretingoje, Palangoje 1500, žodžiu, artilerija pritraukiama, netgi ten patiesne išsigasta, išsikviečia, žodžiu, žilių, tai ką čia lietuviai ruošiasi mus pulti, čia karas bus, dabar kas dabar čia bus, ne, sako, mes tik tai, žodžiu, nutrauksime tą gešeftą, kuris vyko, spekuliacija vyko, visa kita, o iš tikrųjų, praktiškai, de facto, prasideda Klaipėdos krašto ekonominė blokada. Prasideda lygiai ta pati politika, kurią mus bandė sutvarkyti Gorbačiovas 90 metų balandžio mėnesį. Nėra kitos išeities. Jie turi pradėti pajausti, kad be Lietuvos jie negali išgyventi. O jeigu jie gali išgyventi be Lietuvos, nu tai atsiprašau, kam jiems ta Lietuva? Logiškas, viskas, uždaro viską. Ir labai greitai, vasaros pradžioje jau pavasario pabaigoje jau pradeda visi dėjoti. Lentpjuvėse trūksta to, ten, žodžiu, uostas buvo, ta prasme, iki tos sienos uždarimo ten, žodžiu, keliavo, žodžiu, prekyba, mes perkeliam prekybą per Rygą, susidarom, žodžiu, su Latvijais, tie nesupranta, kodėl prekės, kurios keliavo per Klaipėdos uostą ir uostas turi darbus, taiga pradėjo, žodžiu, per Rygą važiuoti, žodžiu, visi šypsosi ir atsakymų nėra ir taip toliau. Aišku, čia yra tik tai viena. Darbo pusė. Viena darbo pusė, kita darbo pusė yra, nu kaip visada, yra propaganda. Ir turbūt, nesuskaičiavau dar, bet turbūt gal greitai nesuskaičiuosi, daug reikėtų labai suskaičiuoti, bet nuo 21 metų iki 22 metų pabaigos lietuviai įmerkė turbūt kokius
Nu mažiausiai 4 milijonus šitų markių į žodžiu, dar kol skaičiuota markėmis buvo. Iki lito įvedimo, kaip minimum, 4-5 milijonus vokiškų tų Ostmarkių įmerkė į prolietuvišką propagandą Klaipėdos krašte. Tai yra laikraščių nupirkimas, redaktorių perpirkimas, žurnalistų perpirkimas, įsteigimas bendrovių, ten rytas įsteigimas, kitos bendrovės ir panašiai. Nu, užkūrimas viso to prolietuvių, viskas šeina lygiai grečiai. Ir ypatingai, vat, sakyčiau, vat, šiuo atveju, kad Klaipėda, man atrodo, nenuskambėjo dabar, visi kalbėjo Galvanauskas. Vat Jonas Žiliaus, vat to paskutinio Lietuvos vyriausybės, iki prijungiant Klaipėdos kraštą prie žodžiu, Lietuvos, paskutinio Lietuvos vyriausybės įgaliotinio Klaipėdos krašte, Jono Žiliaus pavardė, jisai blogai rašė, sunkiai rašė, daug darė gramatinių klaidų, toks pusiau beraštis žmogus, bet labai iniciatyvus, labai protingas, labai apsišvietęs, sakyčiau, ir jis padarė, jisai paruošė praktiškai tą pagrindinę dirvą. Paruošė, kaip Klaipėdos kraštas, kad tas sukilimas, kabutėse, galėtų įvykti. Kad jisai galėtų, tapsi, privedė situaciją Klaipėdos krašte, kad 22 metų gale yra situacija ant krizės, žodžiu, krizės ribos ir ten pradeda trūkti netgi duonos ir tas prancūzų administratorius, žodžiu, kuris ambasadorių konferencijos vardu valdo Klaipėdos kraštą, Gabriel Petesnė, Jonui Žiliui, Lietuvos atstovai, įteikia, man atrodo, 2 ar 3 notas. Nu, kaip taip, Lietuva visko, to prasme, turi maisto, milto, pas mus čia visko trūks ir kainos, žodžiu, šoka ir panašiai. Žiliaus išsisukinėja ir ten tų atsakymų neduoda, bet iš tiesų situacija tampa įtempta. Nes reikėjo dirbtinai sukurti įtemptą situaciją žmonėms, va tiems eiliniams žmonėms, kurie neišėjo jokias gatves, kurie tiesiog gyveno, dirbo, kepė duoną, ten augino vaikus, užsiiminėjo savo smulkiais ar didesniais versliukais, prekiavo ir panašiai, parodyti, kad situacija yra bloga ir kad reikia kažką daryti. Nes kol nereikia nieko daryti, kol gyvenimas yra geras, sukilimas įvykti negalėjo. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad šiaip 1923 sausio sukilimas Klaipėdoje yra trečias, pagal planus. Pirmas planas buvo parengtas dar iš karto, kai tik tai ambasadorių, kai Paryžiaus taikos konferencijoje buvo priimtas sprendimas, yra 19 metų rugpjūtis, Škirpos idėja. O Škirpo, aktyvistas, jisai, žodžiu, visuose frontuose, jisai iškelia pirmas. Nu, aš grįžčiau sakyti, kad turbūt ar jis vienas negaliu, bet Škirpos pavardė tenai yra. Antras bandymas, antra mintis yra 20 metų vasara irgi. Bet tuo metu, kada, žodžiu, vyksta Lenkų-Rusų karas, kada mes įeinam į Vilnių, vat tuo pačiu metu vasaros pabaigoje, rugpjūčio 23 Lietuvos kariuomenė įeina į Vilnių 20 metų ir rugpjūčio ten 27, iki rugsėjo pradžios atsiranda planas, kad reikia dabar užimti Klaipėdą, nes mums jie tos Klaipėdos netiduos. Nu ir trečią planą, kuris jau, aš sakyčiau, ir buvo realizuotas, jau žymiai konkretesnis, jau ne tie pirmi du planai, jų negalima pavadinti planais. Tai yra idėjos, kad sąjungininkai vakarų Klaipėdos krašto savo valia mums netiduos, kad reikia jį imti jėgą. Tai yra idėjos 19 metų vasaros ir 20 metų. Tokios amorfiškos, kaip aš dabar čia šiandien kalbu. O Jonas Žilius atėjęs, va tas pats, kuris uždaro sieną, sukelia ekonominį badą, sakykim taip, nu ne badą, aš taip sakau, ekonominį, ta plačiaja prasme, ten žmonės iš badą, aišku, nemiršti, bet ekonominius nepriteklius, ekonominė krizė Klaipėdos krašte, pradeda masinę propagandą, nuperka laikraščius, suranda viską, žmonės, kurie įsuka visą tą propagandinį dalyką. Jis parengė ir tą planą. Tas planas jo yra labai greitai, bet irgi visi tie trys dalykai, jisai žodžiu, parengė tuos tris dalykus labai greitai, per porą mėnesių, vos tik pradėjęs darbą. Tai yra turbūt irgi 22 metų kažkur tai balandžio ar kovo pabaiga arba balandžio. Lygiai grečiai, vėlgi ten maždaug yra taip, jisai rašo premjerui, tuo metu jau gal Galvanauskas yra. Ir jis jau pateikia planą. Kiek reikėtų žmonių, kokie tie žmonės turėtų būti, kad vietinių žmonių čia nebus. Net tokių minčių negalvokit.
Kad žmonės turi, žodžiu, būti atvežti, surinkti, atvežti, protingi, perrengti jie turi būti. Kad turi būti protingi karininkai, kurie būtų ne pajėgus komandas vykdyti, bet politiškai orientuoti situacijoje. Ką daryti, nes, nu, tuo metu, supraskime, interneto nėra, tavarsia, o mobilių telefonų nėra. Karininkui, jeigu jisai toksai yra, sakykime, nepasakysi iš Kauno, kaip tu turi veikti, jis turi orientuotis vietoje. Su iniciatyva, žodžiu, žmogus ir politiškai išprusės ir panašiai. Nu, praktiškai ten yra punktais išdėstyta, ką reikia padaryti. Iš esmės, po beveik metų, po 90 mėnesių, tas 23 metais, iš esmės, ir sakykime, tai buvo įvykdyta. Nu, ir žinote, ką čia dar vat, prieš tą įvykdymą reikėtų akcentuoti, to, žodžiu, vienu žodžiu, taip, Jonas Žilius, sakyčiau, jo pavardė, tame sukilimo rengime, visi kiti prie jo, tik prie jo planų, prie jo sukurtos situacijos, vienaip ar kitaip prisiklijuoja. Veikios abejonės, dar kad ryštis sukilimui, reikėjo parengti tarptautinę dirvą. Nes, nu, buvo, žodžiu, kad Lenkija pretendavo į Klaipėdos kraštą. Nieko blogo nenoriu pasakyti, bet Lenkai vis dėlto turėdami Gdynę, nu, Gdynė dar buvo tik statomas uostas, dar praktiškai buvo tik pradėtas statyti, kaip uostas Gdanskas, tai Dancigas tuometinis, laisvos miestas, Freištatas iš esmės toks pat, kuris Lenkijai formaliai nepriklauso. Jisai yra, turi laisvo miesto statusą, kurio uostų Lenkija turi išimtinę teisę naudotis. Nu, taip sakant, turi daiktą, kurį laikinai naudoja. Tai nėra jos teritorija. Todėl Lenkai visą laiką su pavydu žiūri čia į tą, į šiaurę, į Gdansko, į Klaipėdą, į Memelį, kad čia galėtų tapti jau tikras išėjimas, ne kažkoks, kurį tu šiandien turi, o rytoj gali jo ir nebeturėti. Ir jie pradeda dėti, žodžiu, tam tikras su taipogi pastangas, bet va čia dar reikia, va, ką, aš čia į tas detalės pastangas nesileisiu, bet va čia reikia pastebėti vieną įdomų dalyką, kad Jono Žiliaus Lietuvos ypatingo Lietuvos vyriausybės atstovo Klaipėdoje, sakyčiau, buvimo laikotarpiu, kai jisai čia reprezentuoja Klaipėdą, užsimezga kontaktai tarp Lenkijos konsulo, generalinio konsulo Klaipėdoje ir Žiliaus. Ir abudu randa bendrą kalbą. Ir dar įdomiau yra tai, kad tuo metu Lenkija ir Lietuva, šiandien mūsų istoriografijoje to visiškai nėra, mūsų istoriografijoje yra pateikiamas supaprastintas, suprimityvintas vaizdas, o esmė yra ta, aš čia nesileisdamas į detalės tik pasakysiu, kad Lietuvos ir Lenkijos politiniai interesai Klaipėdos krašte 22 metais sutampa šitoj vietoj, kad tiek Varšuva, tiek Kaunas nenori, kad Klaipėdoj atsirastų Freištatas. Mūsų istoriografija praktiškai sako priešingai, kad Lenkija už Freištatą. Nieko panašaus. Ir vyksta kontaktai tarp Lenko konsulo ir mūsų atstovo Žiliaus. Ir jie kiekvienas tarėsi atskirai su savo vyriausybė ir gal gulė sutrė, kad abi pusės, kariaudamos dėl Vilniaus iš esmės, Klaipėdai sutinka, kad Klaipėdai Freištato būti negali. Kodėl negali būti? Todėl, kad yra padaroma pagrindinė išvada, kad jeigu Klaipėdos kraštas gauna Freištatą, laisvo statusą, kad suverenitetas yra tų pačių žmonių, tai ir Lenkų politikams, ir lietuvių tampa labai aišku, kad antrų žingsnių po to, kai jie gaus Freištatą, jeigu jie patys yra savo suvereniteto šeimininkai, jie nubalsuos už ką, jeigu Freištatas, jeigu laisva Klaipėdos Memelendo valstybėlė nubalsuos už susijungimą su kuo? Grįžimą prie Vokietijos. Ir ne kitaip. Ne prie Lenkijos tikrai, ir tikrai ne prie Lietuvos, o tik prie Vokietijos. O kadangi ir Lenkai, ir Lietuviai tiesia rankas į Klaipėdą, tiesa, kiekvienas tiesia nu, į savo pusę, Lenkai nori į savo Klaipėdos, Lietuviai į savo, bet šitoje vietoje, kad nebūtų Freištatas, nes čia yra aiškiai suprantama, kad jis tada eis tiesiai ir tada nebus instrumentų jokių, kaip suvaldyti, jeigu jiems jau suteiksi, kad jie patys sprendžia savo suverenitetą, ir tai žiūrint iš tarptautinės teisės požiūrių, kaip šiandien pasakytų Žalimas, tai būtų visiškai teisinga, be jokios abejonės. Yra dalis mažosios Lietuvos,
ji turi nu, kažkaip atskirta, be jų atsiklausimo nuo jų gyventojų niekas neklausė. Diktatoriškai jos atskyrė iš nuo Vokietijos, tai jiems, jeigu dabar pripažinti freištato statusą ir pripažinti, kad jie turi suverenę teisę, kad jie turi tam tikrą suverenitetą, tai suverenitetas kokį turi bruožą? Kad suverenitetą aš naudoju savo nuožiūrą. Ir jau tada nei ambasadorių konferencija, nei tautų sąjunga, nei Lietuva, nei Lenkija negali jiems pasakyti, su kuo jie turi būti, ką jie turi daryti ir kur eiti. Ir kadangi vat, įvyksta tas susipratimas tarp Varšuvos ir Kauno, kad būtent tai bus ir ne kitaip. Tai tada abudu, vat, tie, žodžiu, ir Lenkų konsulas, ir mūsų Žilius veikia prieš tą freištatą, ir tiesą sakant, reikia dar po žodžiu pasakyti, kadangi mes organizuojam čia tą sukilimą, čia aš biškį bėgu, užbėgu už akių, mes šitoj vietoje, žodžiu, nu Lenkus peržaidėm, nes jie irgi ten kažką organizavo, tik tai jie gal kitaip galvoja, nes nu, jau jie buvo vieną kartą praėję su ta schema Vilniuje, su Želigovskio kabutėse, sukilimu, maištu ir antrą kartą buvo jau labai rizikinga ir panašiai ir taip toliau. Jo, bet va, čia dabar reikia, dabar turbūt dar liko dvi temas labai svarbios, trys dar liko, jo. Sakykime, taip įvyksta sukilimas, apie patį sukilimą aš nekalbėsiu, nes nu, dėl vienos paprastos priežasties, kad sukilimo nebuvo. Sausio 7 Šilutėje ateina mūsų iš Kauno Lietuvos šauliai perrengti kareiviai ir karininkai, jie paskelbė savo manifestą, žodžiu, Šilutėje, sausio 7 ir pradeda žygį, iš, nu, žinot, kur Šilutė, žemėlapė čia, iki Klaipėdos, ne tiek jau toli, ir jau jie sausio 13 pasirodo, žodžiu, 14, žodžiu, praktiškai ten sausio 13, atrodo, ar 14, užima Girulius, paskui ten sausio 15 ryte Sendvarį, sausio 15 apie 10 valandą įvyksta pirmi susišaudimai tarp prancūzų kareivių. Prancūzai tuo metu turi Klaipėdoje apie 350 kareivių. Dar antra tiek yra prancūzų policininkų. Vietiniai policininkai, ta prasme, vat klausimas yra, kurio aš iš dokumentų, skaičiau dokumentus, bet jums atsakymą negaliu pasakyti, nes pagal dokumentus, kurie parašyti vokiškai, Klaipėdoje policininkų apie 70% yra vokiečiai. Žilius tuo tarpu rašo, kad 80% yra lietuviai, arba suvokietinti lietuviai, bet jie prijaučia Lietuvai. Ta prasme, nu, vat kaip traktuosi. Bet iš esmės yra, reikia sakyti taip, kad sukilimo tą dieną ir tomis dienomis tie vietiniai policininkai, ar jie būtų vokiečiai, vokiečiams priskirti, ar jie būtų priskirti lietuviams, žodžiu, ir jų vadas laikosi iš esmės neutraliai. Mūšiuose tuose, nu, kokie ten mūšiai, tuose susišaudimuose, susirėmimuose nedalyvauja ir aš jau čia apie tai rašiau, turbūt dar, žodžiu, pakartosiu, kad va dar ką noriu akcentuoti apie tokį lietuvių karingumą ar panašiai. Iš Kauno išleisdamas sukilėlių, kabutėse sukilėlių vadui Polovinskijui, kapitonui Galvanauskas pasakė, priešų Klaipėdoje Lietuva neturi. Ir jūsų uždavinys yra tenai nesusikurti priešų. Žodžiu, Klaipėda, jeigu jau ten mes darom paėmimą, tai paimti taip, kad tų priešų ir neatsirastų. Ta prasme, ginklą ir jėgą naudoti labai saikingai, labai išskirtinais atvejais, labai, labai išimtinai. Ir tuo galima paaiškinti, būtent šituo Galvanausko prašymu, ar įsakymu, ar nurodymu. Ir tai, kad Polovinskis vat, priėmė tą giliai į širdį ir vykdė, kad žuvo 12 lietuvių sukilėlių ir žuvo 2 prancūzų, vienas policininkas, vienas kareivis. 12 prie 2. O todėl žuvo ypatingai, kad tą paskutinę dieną, kai buvo atakuojama prefektūra, prefektūroje buvo pora kulkosvaidžių, prancūzai atidengė kulkosvaidžių ugnį. Ir prieiti per kulkosvaidžių ugnį labai buvo sudėtinga, bet Polovinskis ilgai neleido šaudyti. Ir sakė, nu reikia prabėgti, nu ten, namai, nu žinot, kur ta prefektūra, viskas, namai, gatvė siaura, ne taip daug, dabėgsi. Ir per tą, žodžiu, dabėgimą ten 6 ar 7 mūsiškiai, žodžiu, žuvo, kol pribėgo prie sienos. Nu, kol pribėgi prie sienos, kulkosvaidis tavęs jau, žodžiu, nepalies. Tai va, toks va, lietuvių, bet kita vertus tai rodo, kad va, tie žmonės, kurie ėjo iš Kauno
kabutėse sukilėliai. Tie buvo iš tiesų žmonės savanoriai, ne vieną neprivertė, ta prasme, ten ateidavo į pulką, paklausdavo, toks ir toks reikalas, kas nori. Nu, panašiai turbūt, va, nu, gerai, nesakysiu, ką panašiai, bet ėjo savanoriai. Ir todėl turbūt, ir žodžiu, ir tų pretenzijų paskui nebuvo. Tai va, tai, bet klausimas iš karto, ta prasme, kai Lietuvai, gerai, Lietuvai užima tą Klaipėdą, sausio 15, apie pusę 12, prancūzai iškelia baltą vėliavą, kai Lietuvai prabėgo per tą gatvę prie prefektūros, prie sienų ir įmetė porą granatų pro langus. Prancūzai suprato, kad reikalas yra, kaip sako, dėl apšlepę, iškelia baltą vėliavą, buvo tenai pagal Žiliaus aprašymą, Žilius agentų ten turėjo, žodžiu, kad 11.35 prancūzai iškėlė vėliavą ir tada buvo pasirašytos tarp sukilėlių ir prancūzų paliaubos. Prancūzai nepasidavė. Paliaubos pasirašytos. Nu, kur jie pasiduos? Ir kitą dieną, sausio 16 naktį, 16.17 į Klaipėdą įplaukė Juzef Pilsuski, komendant Juzef Pilsuski, Lenkų karo laivas, korvete. Lengvai ginkluota korvetė ir Galvanauskas, nu, turbūt įsijautęs, padaro klaidą, antrą klaidą padaro. Apie pirmą jums nepapasakojau, bet jeigu neklausyt ir nesakysiu. Padaro antrą klaidą, jis išsiunčia notą prancūzams ir britams. Gerai, kad jis tą notą išsiunčia pirmą britams, o ne pirmą prancūzams. Su protestu dėl Lenkų karo laivo, protestuodamas prieš Lenkų karo laivo įplaukimą į Klaipėdą. Čia iškyla labai rimtas dalykas. Anglijos užsienio reikalų ministras klausė, tai kieno suverenitetas yra Klaipėdoje. Kas tuo suverenitetu disponuoja, jeigu tamsta ministrė, nu jisai tą visą sako mūsų atstovai Tomui Naruševičiui Londone, jeigu jo tamstos ministras siuntinėja čia mums tokias notas. Kieno suverenitetas yra Klaipėdoje? Tai sako, jūs norite karo, jūs ginčiate, kad Antantė turi suverenitetą Klaipėdos kraštui, tai čia yra karas, čia nieko daugiau nėra. Mes galime pasiųsti mažiausiai 2-3 tūkstančius vyrų. Britų karo laivai stovi reidę, nuo Klaipėdos per 4-5 kilometrų jūroje stovi, atviro jūroje stovi. Jeigu Lenkų karo laivas komendant Pilsuski įplaukė juostą, britų laivai neįplaukė, jie stovi ten jūroje toliau, bet daplaukti ten valanda laiko kiek. Tai vat klausė, kieno suverenitetas yra pirmiausia, nu ir ką jam belieka atsakyti, nu jūsų suverenitetas. Tai jeigu mūsų suverenitetas, Galvanauskas, prieš ką, kokiu pagrindu jisai čia protesto notą siuntinėja. Sako, atsiprašau, galiu atsimti notą atgal. Va tik tai taip. Sako, man reikia pasitarti kolegijai, bet aš kol kas tą notą, ta prasme, įdedu į stalčių. Jeigu prancūzai ją, žodžiu, gaus tokią, tai jūs karo neišvengsite. O jeigu jūs karo neišvengsite, tada jūs jau žinokite, kad jokios Lietuvos tikrai neliks. Šitą aš jums galiu garantuoti. Tai čia pat, ponė, žodžiu, pasiuntinį. Tiesiog mes paliksime, kad jūsų žemės arba jūsų įsivaizduojamas žemės pasidalytų Lenkai su Latvijais. Ir sakė, kiek mes žinome, ne vieni, ne kiti nėra prieš. Ir tada visi supranta, kad mes esam nu, labai nekokioj situacijoje. Ir tada skubi telegrama, žodžiu, į Kauną. Nu, ta nota buvo trumputė ten, 3-4 sakiniai Galvanausko. Tada Galvanauskas atsiprašinėdamas parašo, išsisukinėja, meluoja, ta prasme. Nu, kas belieka daryti? Parašo 5 kartus ilgesnę notą, kurioje jis nenorėjo žeisti ambasadorių konferencijos suvereniteto Klaipėdoje. Lietuva nieko neturi bendro su sukilėliais. Tie sukilėliai yra blogi ir taip toliau. Yra maištininkai, kuriuos galima nubausti, bet Lietuva žino Klaipėdos krašto žmonių valią ir jinai negali neatsiliepti į tą valią, į tą verksmą. Ten, iš esmės yra Putino politika, kuri, aišku, toks sulyginimas drastiškas, bet iš esmės yra tie patys žodžiai, ta prasme, vat, kur reikia, o kas belieka daryti ir nieko tu nepadarysi, taip ir yra. Ir tada, žodžiu, nu, vat, tada prasideda jau iš esmės turgų, sakykime, taip. Aišku, mūsų tai niekas į tą turgų nekviečia, žodžiu, į Klaipėdą yra atsiunčiama
dar viena speciali komisija su prancūzų generolu prieš akį, žodžiu, ištirti reikalą vietoj. Nu, iš esmės yra atsiunčiama, žodžiu, sakėjim, taip komisija, įvertinti situaciją, kokios būtų reikalingos sąjungininkų karinės pajėgos, kad sukilėliai čia būtų per maždaug per dieną ar dvi sutriuškinti. Iš esmės, va, toks yra dalykas, bet kita vertus, žodžiu, prasideda svarstymai, žodžiu, yragi kiti dalykai. Yra ne vien tik tai Klaipėda. Tai mums yra tik tai Klaipėda iš esmės. Ir mums netgi ne vien Klaipėda. Mes irgi turim Vilniaus problemą, ta prasme. Tuo pačiu metu, primenu, yra prancūzų invazija į Rūrą įvykusi. Tik ką prieš dvi savaitės. Ir kada prancūzai bando pasimti reparacijas iš Vokietijos, iš karo, karą laimėję Prancūzijai, Prancūzija bando pasimti reparacijas iš karą pralaimėjusios Vokietijos. Bando, kad būtų realizuota Paryžiaus taikos sutartis. Vokiečiai tų reparacijų nemoka, nu kur jie mokės, sako, mes pinigų neturim, o karas vyko, viskas yra. Ir iš tiesų, neperdedant, galima sakyti, kad tuo metu situacija Vokietijoje, ir ne tik Vokietijoje, visuose kariavusiuose valstybės, ypatingai tuose valstybėse, kurios buvo kariavo prieš Antantę, Austro-Vengrijoje, tai yra Austrija, Vengrija, Vokietija, situacija yra tragiška. Jeigu lyginsime žmonių mirtingumą, aš pažiūrėjau, esu pasižiūrėjęs skaičius, 1913 metų mirtingumai miestuose, kaimuose ir 1919, 20, 21, 22 metų, tai skirtingose miestuose, skirtingose šalyse, turiu galvoje, Austrija, Vengrija, Vokietija. Jie viršyje 13 metų duomenis nuo 40 iki 70%. Kūdikių mirtingumai kai kur viršyje 100%, dvigubai yra didesni. Nes trūksta bado, trūksta medikamentų, nu, ta prasme, yra iš tiesų karas, karo pasiekmės yra milžiniškos. Situacija yra, ekonominė situacija yra Vokietijoje, pavyzdžiui, ir Austrijoje, vienoje netgi, blogesnė negu, sakysim, Lietuvoje. Mes to net nesuvokėm, nes vis dėlto čia tas vokiečių okupacinis režimas per pirmąjį pasaulinį karą, jis buvo žiaurus, baisus ir panašiai. Bet tiek, kiek karas išsunkė vokiečius ir austrus, mes to net negalim įsivaizduoti. Ten prasideda ligos, džiova masiškai, ten yra tyrimai atlikti pačių vokiečių austrų, visiškai beje neseni tyrimai, 10-5 metų, žodžiu, tik tai vat jie po 100 metų ištyrė tos dalykus, tai yra baisi situacija, tai vat vienu žodžiu, bet situacija yra pakankamai įtempta, vat kaip minėjau, ir ta prancūza įvedė kariuomenę į Rūrą, kad paimtų tos pinigus, nu nepaimtų pinigus, kad ten Rūras tai yra pramoninis centras, kad ten, kad viskas vokiečiai, žodžiu, sabotuoja. Vietinė vokiečių bendruomenė sabotuoja, prancūzai nesugeba to paimti. Žodžiu, jie yra įstrigę kariškai, įvedę kariuomenę su belgais ir tiek tų pinigų paimti negali. Yra dar kita problema. Tik ką yra pasibaigęs turkų graikų karas. Ir vyksta konferencija Lozanoje 1922 metų lapkritį. Jinai pasibaigė gruodžio 31. Nieko be jokių rezultatų. Ir atsinaujina 22 metų kažkur tai vasario vidury. Kaip tik tai tuo metu, kai čia sprendžiasi šitie visi dalykai Klaipėdoje. Ir čia Britai yra panirę iki kaklo, galima taip sakyti. Nes jie ten dalyvauja kaip tarpininkai. Iš pradžių jie remia graikus, paskui jie, kai Kemalis Ataturkas pradeda flirtą su Leninu ir su bolševikinė Rusija ir kada Britai pamato, kad iš jų paspruks, ta prasme, kad jie ten praras visiškai įtaką, nes jau yra bolševikai, o jeigu dar Kemalis prisidės prie bolševikų, tai bus iš viso, ta prasme, o ten jų Indija, ten jų, ta prasme, gitantas jų Irakas, dar, žodžiu, yra Sirija, ten, ta prasme, vien jų kolonijos ir ten nebeišlaikysi to, tada jie persimeta į kitą pusę ir panašiai ir taip toliau. Žodžiu, ką aš noriu pasakyti, kad visi tie didieji žaidėjai turi savo kitus galvus skausmus. Todėl pradėti dar, kad ir mažo karo čia Klaipėdos krašte, niekas nenori. Karas, bet to karas susinešė jau daug gyvybių. Bet to dar yra dalykas Londone. Londone šiuo pagrindinis sprendėjas yra. Londone vyksta masiniai darbininkų streikai. Plus po karo yra milžiniška bedarbystė. Keli milijonai anglų darbininkų po karo grįžiusių kareivių, jie nerado darbo. Jų vietas užėmė kas? Užėmė moteris, emancipuotos moteris, kurios iki karo nenešiojo kelnių ir nedirbo gamyklose praktiškai, bet dirbo labai menkai. O kai vyrus paėmė į karą, jos užėmė tas darbo vietas ir tie, kurie, tuos, kurie
žodžiu, kurie kare žuvo, tiem pasisekė, jiems jau po karo nebereikėjo darbą iškoti, o tie, kurie anglų kareiviai išgyveno ir 18 metų rudenį grįžta į Londoną, į kitus, į Manchesterį, į kitus miestus, jiems reikia darbo vietos, o to darbo nėra. Nes jau yra užimtos vietos ir moteris dar dirba taip pat gerai, bet jiems reikia mažiau mokėti, maždaug, žodžiu, 30% algos. Nu tai kas keista visą situaciją. Todėl vyksta streikai. Komunistų įtaka auga ir panašiai, vienu žodžiu. Plius pacifistiniai šūkiai. Anglų darbininkai, anglų laikraščiuose pasirodo, žodžiu, straipsniai įspėjantis, kad jeigu anglai suorganizuos karą Klaipėdoje, darbininkai blokuos laivus, ten, žodžiu, ir taip toliau ir panašiai. Vienu žodžiu, yra daug galvos skausmų, kurie neleidžia pradėti karo, iš esmės. Nu ir tada belieka svarstyti, kaip tą visą reikalą reikia apiforminti. Nesileisiu labai smulkiai į tuos visus dalykus, bet turbūt esminis momentas yra tas, kad ir britai, ir prancūzai tuose visuose derybose, iš esmės derasi trys, britai, prancūzai ir italai. Japonai, kurie formaliai irgi derasi, bet jie ten taip stovi nuo šaliai, nes didelių interesų, čia Klaipėdoje, Lietuvoje, Japonija neturi, čia, nu, jinai formaliai priklauso ambasadorių konferencijai, dalyvauja, bet taip aiškios kažkokios valios savo neišreiškia. Tai va, tiek mano minėtas Kerzonas, kuris sako, kad tai yra, Lietuva yra 2 milijonų valstiečių valstybė, nu, kuriai neaišku, kas čia yra. Kitas jo oponentas Paryžiui, iš Paryžiaus atvykęs Poincaré premjeras, sako, kad Lietuva yra atskilusi dalis nuo lenkiško kamieno. Ir be jokios abejonės tai yra valstybėlė, kuri viena pati savaime neišgyvens. Jinai perspektyvai labai netolimoj turės pasiduoti arba vokiečiams, arba rusams. Tai, o nei vieni, nei kiti nėra mūsų sąjungininkai. Tai gal geriau kažkaip tai tą Lietuvą, žodžiu, su Lenkija, žodžiu, ir tą Klaipėdą prie Lenkijos atiduoti. Ir turbūt, jeigu taip apibendrintai trumpai tariant, vienintelis tikras Lietuvos sąjungininkas tarp tų trijų Italijos, Prancūzijos ir Anglijos yra Benito Mussolini. Jis tik yra atėjęs į valdžią 22 metų rudenį. Jis yra, žodžiu, tik visiškai prieš porą mėnesių trejata jį Italijos karalius Vittorio Emanuelio II nominavo kaip premjerą. Ir jam imponuoja lietuvių žygis į Klaipėdą. Jam primena italų kova su austrais. Jis taip ir sako Lietuvos pasiuntiniui Černeckiui, žodžiu, ir Šauliui, kad jo, lietuviai drąsūs, šaunuoliai, taip ir reikia su tais kapitalistais. O teisingai, mes remiam jūs ir, žodžiu, vienintelė parama. Ir kada čia, žodžiu, ten prancūzai, ypatingai prancūzai prieš, kaip minėjau, Poincaré sako, kad čia Lietuva neišliks, kad tai yra atskilusi šaka nuo lenkiško kamieno valstybingumo ir taip toliau ir panašiai. Ir vienintelis, žodžiu, Mussolini ten blokuoja beje porą antilietuviškų notų, ten dėl sukilėlių išvedimo, dėl sukilėlių nuginklavimo, tiesiog jų atstovas nepasirašo, o kadangi turi visi sutarti, nu taip ir gaunis. O Mussolinis, ta prasme, dar yra, aš manau, dalykas dar čia kitas suvaidina, grinai psichologinis. Mussolinisgi yra tik ką tapęs premjeru ir tik ką jis pajunta tą valdžios skonį, kad jis yra tarp trijų didžiųjų ir jis nori parodyti dar savo valdžią, kad va jis nepasirašys ir ta nota neišeis. O ta prasme, nu, įsivaizduojat Mussolinį, kaip sen kalba, ta prasme, o dar šitas dalykas, Mussolinio noras parodyti tiems vakarų, jis yra dar tik įsibėgėjantis fašistas, nu, tai yra žmogus, iš kuris dar prieš 5 metus buvo socialistas, o dabar jis jau yra fašistas. Nu, kaip mūsų Škirpa, nu, Škirpa reikia ilgesnio laiko tarpo, kol jis tapo nuo fašisto, nuo socialisto iki fašisto. Tai jisai šitas eina žymiai greičiau, bet tai sužaidžia mūsų naudai. Ir dar vienas yra svarbus dalykas. Sakyčiau, yra grinai juridinis klausimas iškyla, žodžiu. Dėl Freištato ir dėl, žodžiu, Klaipėdos krašto prijungimo prie Lietuvos. Yra svarstamas labai rimtai klausimas, ypatingai Londone. Londonas viską, žodžiu, mėgsta daryti pagal tos juridinius, žodžiu, dalykus, kad gal reikėtų suorganizuoti vis dėlto plebiscitą Klaipėdos krašte.
Ir čia jau mūsiškiai pajunta labai, ta prasme, tokį šiurpulų, kad per nugarą, nu, jeigu bus balsavimas, tai visiškai rezultatai bus neaiškus. Bet čia taip, ta prasme, Britų užsienio reikalų vienas, ten keletą kartų tas klausimas iškyla derybose vasario pradžioje 23 metų, bet patys Britai tą idėją iškelia ir patys tos idėjos atsisako. Tarsi kalbasi patys su savimi, girdint, žodžiu, mūsų atstovui Tomui Naruševičiui. Sako, taip, plebiscitas, taip, jūs tikriausiai plebiscito nelaimėsit. Bet kas tada laimės? Jiegi, sako, nubalsuos už Vokietiją. Nu, taip, prasiklaibytos. Jie taip pat pats taip garsiai kalba, jisai maždaug. Bet, sako, mes juos tai nuo Vokietijos atskyrėm jų nesiklausdami. O dabar mes jų klausimės, ta prasme, vat, kaip čia su mūsų teisiniu bus, vat, su mūsų teisinė logika, mes juos atskiriam, neklausėm jų valios. O kodėl mes dabar turime jų klausti? Nu, kažkas čia negerai išeina. Tas plebiscitas idėja gal ir būtų gera, bet vat, šitoje vietoje jinai negera idėja, nes mes jų tada neklausėm prieš porą metų treitą, o dabar mes klausėm jų nuomonės. Tarsi, o kodėl dabar jų nuomonė tapo svarbi, nors 19 metų vasarą, kai mes iš juos išėmėm, jų nuomonė buvo nesvarbi, nėra logikos. Todėl atsisakom ir čia visi lengviau atsidūsta, žodžiu, ir taip vagimsta ta garsioji 1923 vasario 16 dienos nota, kurią... Kažkodėl mūsų prezidentas Klaipėdoje pavadino kažkokią sutartim, tai nėra jokia sutartis ir tai nėra dar joks pripažinimas Lietuvos suvereniteto. Tai yra tik taip, arba yra pripažinimas de facto. Yra sutinkama, kad Lietuva įves savo kariuomenę, perims faktinę Klaipėdos krašto kontrolę į savo rankas. Faktinė, ne juridinė. Tai yra 23 metų vasario 16 dienos ambasadorių konferencijos nota Lietuvos vyriausybė. Labai aiškiai, labai, žodžiu, konkretiai. O po jos įteikimo prasideda ilgos ir nuobodžios derybos dėl galutinio Lietuvos suvereniteto pripažinimo Klaipėdos krašte, kurios, čia būtų atskira kalba, ilga ir nuobodi, kurios baigėsi tik tai 24 metų gegužės 8 dieną, kada mes prisijungiam Klaipėdą autonominiais pagrindais. Su klaipėdiečiai gauna, tiksliau, mažlietuviai, gauna plačią politinę, kultūrinę, ekonominę, finansinę autonomiją. Ir jeigu dar klausimas labai trumpai, pamatysiu atsakyti, kodėl jie gavo tą autonomiją? Atsakymas gali būti labai trumpas. Todėl, kad jie norėjo. Vakarų sąjungininkai nebuvo nesąžiningi šitoj vietoj. Jie, vykstant deryboms, kvietėsi atskiras Klaipėdos krašto, Klaipėdos miesto gyventojų grupės, politinių organizacijų, ekonominių, socialinių, ten buvo prekybos rūmai tokie. Ir ko jūs norite? Ir visi, netgi tie, kurie buvo lietuviški, iš jo nebekalbu, kurie buvo provokiški, visi sakė, kad mes norim plačios autonomijos, norim tokių teisių. Iš esmės, jie sakė, ko jie prašė, tą jiems ir davė. Aišku, Lietuva buvo, dėl to liko labai nepatenkinta, nes ir kaip istorija parodė, kad tas Lietuvos nepasitenkinimas jis nebuvo iš piršto lauštas, nes jau labai greitai 23 metų pabaigoje, 24-ais, 5-ais metais tampa aišku, kad situacijos suvaldyti mažoje Lietuvoje, suvaldyti mažlietuvius, įtikinti mažlietuvius, kad jie yra jaunesnieji lietuvių broliai, Lietuvos valstybėje nieko neišeina. Ir čia jau atsiranda, ta prasme, konkurencija tarp skirtingų politinių jėgų. Vieni siūlo, žodžiu, tą maž lietuvius valdyti kietą autoritarinę ranką, kiti siūlo jiems daryti tam tikras, žodžiu, tam tikrus ekonomines preferencijas, kad į tokiu būdu juos, žodžiu, patraukti ir panašiai. Čia galima ilgai kalbėti ir visa kita, bet, sakyčiau, faktas lieka faktu. Nuo 23 metų, tiksliau nuo 24, gegužės 8, kada buvo pasirašyta Klaipėdos konvencija, statutas ir panašiai, iki pat 39 kovo 22, kai mes Klaipėdos netekom, nieko mes pakeisti šitoje vietoje negalėjom. Skirtumai tarp mažlietuvių ir didlietuvių, tarp tų, kurie buvo įpratę gerti rytais kavą ir valgyti ryte, kas rytą šviežia duona, šviežiai iškepta, ir tarp tų, kurie duona kepia vieną kartą savaitėje, o kiti ir tik tai kartą per dvi savaitės, nu, skirtumas buvo praktiškai neįveikiamas.
pagal aprangą, pagal kalbą. Tiesiog aš dabar rengiu tokį žodžiu dokumentų rinkinį, mane tiesiog žavi ta kalba, jinai visiškai absoliučiai kitokia, bet kartais yra, žinokite, sunku ir kai šiandien mūsų, kai kurie, aš dabar nukrypsiu, lietuvių kalbos, ten visokios komisijos specialistai sako, kad kiekvienas turi teisę rašyti ir kalbėti kaip nori ir čia ir bus viskas gerai ir panašiai, aš galiu pasakyti, kad tikrai nelabai gerai, nes kai kurių klaipėdiečių rašytų tekstų lietuviškai yra taip sunku suprasti, kad, o ypatingai, kai 15-20 žmonių visi rašo skirtingai. Perrašinėtai iš viso yra, reikia nusišauti, nes kai kur yra uždėta nosinė, sakysime, ant jie. Ant e paskutinės yra nosinė. Nu, ir panašus ten dalykai. Tai čia, aišku, toksai, bet faktas yra tas, kad mes nesugebėjom tos prisijauginti mažosios Lietuvos. Lietuva per tuos 15 metų, kol priklausė į Klaipėdą, renovavo Klaipėdos uostą, iš tiesų, iš mažo žvejų uosto, tokį kokį jinai perėmė 23-24 metais, 39 metais Hitleris atplaukė į jau pramoninį, tiems laikams, ne 21 amžiaus pradžiai, nebūkit kaip profesorius Žalimas, neliginkit šiandienis, tiems laikams, 39 metams tai tas uostas jau buvo pagilintas, modernus ir galėjo priimti ne tik plokščia dugnes valtis, ten kurieno tipo, vat, kur žvejai plaukdavo žvejoti ir ten parveždavo savo, tai galėjo priimti jau normalius laivus. Per tuos 15 metų, jeigu tikėti tubelio paskaičiavimais, Lietuva į Klaipėdą investavo nuo 75 iki 100 milijonų litų. Turint galvoje, kad litas turbūt buvo maždaug, jo perkamoji galia tikriausiai buvo kokie 15 kartų stipresnė negu dabartinė mūsų euro, tai galite įsivaizduoti, kiek Lietuva, kokie buvo investiciniai kaštai į šitą kraštą. O tai, kad Lietuva neteko Klaipėdos krašto, ir taip, kaip jinai neteko, praktiškai tapo aišku jau 23 metų pavasarį. Dar iki galutinio Klaipėdos krašto, o čia yra turbūt paradoksas. 23 metų sausį mes padarom sukilimą Klaipėdoje. 23 vasario 16 ambasadorių konferencija nota pripažįsta Klaipėdoje faktinę Lietuvos valdžią, kitaip tariant, pripažįsta, žodžiu, Lietuvos suverenitetą de facto. Ir praktiškai po to, kai mes gaunam tą notą, po turbūt 3-4 mėnesių, Britų ambasadorius Berlyne, Lordas Dabernonas, pradeda Klaipėdos priklausomybės klausimo reviziją. Nu, jisai veikia Londone, tarp vokiečių, tarp Anglija ir Vokietija, jos yra sąjungininkas, jų kultūra bendra, iki bendra dinastija, žodžiu, Gotos, Saksų dinastija bendra, tik tai Anglai Vindzorų, save perkrikštijo Vindzorais tik tai 1917 metų pradžioje, kai jau karas tarp, pirmas pasaulinis karas pasiekė maksimalią įtampą, žodžiu, ta dinastija atsisakė savo vokiškos tapatybės ir pasiskelbė anglišką, žodžiu, tapatybę ir panašiai. Nu, bet juk tie visi dalykai paskelbti galima, ką nori. O realybė jie nedingo. Ir jau turbūt 23 metų balandį, gegužę, Lordas Dabernonas, žodžiu, Berlyne, kalbėdamas su vokiečiais, vėliau kalbėdamas su rusų pasiuntiniu, su prancūzais, nu, sako, kad tas klausimas taip, kaip čia yra sprendžiami reikalai, jisai negali būti sprendžiamas, nes tai yra naujo karo projektavimas. Jeigu jūs norite naujo karo Europai, vat tada galima į tokiu keliu, bet jeigu Europa jau turėjo vieną karą, gavo vieną karą ir tame kare žuvo 15 milijonų europiečių ir dar 40 milijonų liko be rankų kojų suluošinti ir dabar jinai va tokia ta Europa yra, tai reikia kitaip galvoti. Vokiečiai nesusitaikė su tais praradimais teritoriniais. Nu visi yra nepatenkinti, lenkai nepatenkinti to, ką turi, vokiečiai nepatenkinti, rusai nepatenkinti, lietuviai kariauja su lenkais. Nu ir taip toliau čia vardinti galima ir jau nebekalbant apie tuos
žodžiu, kaip aš jau minėjau, kur ten Britai turėjo galvos skausmą, kaip sutaikinti turkus su graikais ir ta Lozanos konferencija. Ir Lozanos sutartis, kuri buvo pasirašyta 23 Liepos 16 berods. Beje, Lozanos, atsiminkite, kartais mūsų Delfiuose visuose viešojoje diskusijoje yra kaltinama, žodžiu, Sovietų Sąjunga, Stalinas ar Leninas, kad jie pirmieji sugalvojo perkraustyti, perkelinėti tautas. Ne, Lozanos sutartis 1923 metų Liepos 16 ir 17 diena sudaryta pagal Britų projektą, kada tos dvi šalys kariausios Turkija, nu žinot, kai žodžiu, byra Osmanų imperija ir reikia Turkijai iš naujo apsibrėžti savo sienas ir kur čia Graikija, kur čia Turkija ir tada Britai sugalvoja Jie išranda tą apsikeitimą tautomis, jeigu taip galima švelniai pavadinti. Pagal tą sutartį yra numatyta, kad graikai, liekantis teritorijose, kurios priskiriamos Turkijai, turi atsistoti ir išeiti į Graikiją. Turkai, kurie lieka teritorijose, paliekamose Graikijai, turi priešingai palikti Graikiją, išeiti Turkiją. Šitie tyrimai yra gerokai užmusuoti, dabar iš šono nukrypstu, bet tokio pirmo persikraustimo aukų buvo apie kokį 100 000 galbūt, nes įsivaizduojate, žmogus negali namo paimti ir perkelti žemės. Ir tai dar buvo, kurie darbininkai paprasčiau, bet ūkininkai, kurie gyveno, žodžiu, pavieniais, o tai yra 20 amžiaus pradžia šeimos 10, 12, 15 vaikų, su ta visa manta kraustytis, ten buvo laikas nustatytas. Nu, žodžiu, čia yra baisus dalykas, bet darbus skaitėt, išradimas šitas pirmas yra va, čia sugalvotas. O vėliau jau tas Stalinas jau štampavo labai sėkmingai ten. Prieš antro pasaulinio karo pradžioje, pasibaigus po antrojo pasaulinio karo, Taip, Lenkų Vilniaus krašte neliko, čia Vitalija galėtų pasakyti, žodžiu, ir taip toliau ir panašiai. Bet aš dabar čia, žodžiu, nukrypo višoną. Tai, kur aš ten sustojau dabar? Apie Lordą, jau turbūt daug valandų, ar ne? Dabar. Kaip? Jo, tai va, labai trumpai baigsiu, žodžiu, aš į laikrodį nebepažiūriu, ką mes čia turim. Jo, gerai. Labai greitai tuos, žodžiu, dalykus. Lordas Dabrinonas ir dar bus vienas toksai, žodžiu, projektelis. Tavo, jo planas yra paprastas. Kaip išvengti, kad Europoje nekiltų naujo karo? Nu, iš esmės, didiesiems reikia gražinti tai, kas jiems priklausė. Vokietijai reikia gražinti Dancigą. Nu, su Klaipėda, sako Klaipėda, nu, kaip čia pažiūrėjus. Gal vokiečiai pasitenkins su tuo, kad jiems atiduosim visą koridorių, Ir Danciga, bet gal jie atsisakys Klaipėdos Lenko naudai, nes Lenkija didelė valstybė. Nu reikia, jeigu Lenkija netenka išėjimo per Dancigą į jūras, jie reikia kažkokio kito uosto. Nu, tada, sako, yra, žodžiu, Klaipėda. Bet dar yra ir Liepoja. Lenkija didelė, jie gali Klaipėdos neužtekti, Klaipėdos, nes 23 metai, dar sakiau, Klaipėdos ostukas dar yra visiškai menkas, dar tik skirtas praktiškai plokščia dugniams, žodžiu, kurienui, valtims, dar jisai nėra rekonstruotas. O Liepoja jau yra modernesnis, jau gali didesni laivai plaukti. Tai gal dar prie Klaipėdos, jeigu Lenkai nesutiktų, būtų galim ir Liepoja, žodžiu, pridėti. Latvijoje apie tai, žinoma, niekas neklausė, tai yra neįdomus dalykas. Tai dabar, kadangi laikas baigėsi, aš taip labai nesismulkinamas pasakysiu, kad šitas Lordo Dabrinono pirmą kartą 23 kovo pabaigoje suformuluotas planas, jis vėliau cikliškai Europos diplomatiniuose sferose nuo Stokholmo, Paryžiaus, Londono, Romos ir kitų sostinių buvo diskutuojamas iki pat 39 metų, nu kokį 10-12 kartų. Įvairios jo versijos, ta prasme. Palikti Klaipėdą Lietuvos valstybingumą, ar Lenkiją tik tai, žodžiu, atiduoti Klaipėdą. Ar iš viso pertvarkant, žodžiu, visą tą Europą, gražinant Vokietijai jos prarastas teritorijas, kurios jau yra priskirtos Lenkijai. Lenkijai dar reikia pridėti ir Lietuvą prie Klaipėdos. Iš pradžių Klaipėdą, paskui prie Klaipėdos ir Lietuvą pridėti, kad, žodžiu, turėtų. Nu ir taip toliau ir panašiai. Čia yra vienas, čia yra tik tai planai.
Bet tie planai vėliau realizuojasi 39 metais. Yra kitas planas, nebažiau įdomus, kuris, apie kurį, tiesą sakant, aš labai mažai buvau girdėjęs ir skaitęs, ir kurį tik tai dabar iš tų dokumentų, kuriuos su kuriais dabar dirbu, žodžiu, pavyko iškapsyti. Didžiulis kiekis ir masė dokumentų. Tai yra kitas planas, kuris iš jūsų yra, ta prasme, nu, vat kaip masto, kuris pasako, kuris galėtų šiaip jau pasakyti, vat tas planas daugiau pasako apie, manyčiau, apie šiandieninę situaciją Europoje ir pasaulyje, negu apie tai, kas įvyko. Kaip masto didieji geopolitiniai galios centrai. Irgi tai yra 20, maždaug 3-26 metai. Londonas vėl, tas pats smegenų centras, think tank. Valstybės, ta prasme, jau daro išvadą, kad jos greičiausiai ilgoje istorinėje perspektyvoje išgyventi negalės. Per daug yra konkurentų. Rusijos bolševikai stiprėjo, visi tikėjosi, kad jie greit sugrius, bet jau, jau juos 24-ais pripažino britai prancūzai, jie stiprėjo. Vokietija atgyja, atsigauna. Ir plus tuose valstybėse, nuo Talino šiaurėje iki Kauno pietuose, iki Lietuvos, nuo Estijos iki Lietuvos yra daug, nu, vokiečių. Ir ypatingai jų yra daug, taip vadinai, Baltijos baronai. Nu, Lietuvoje jų nėra, bet jie yra Latvijoje ir jie yra anometiniai Estijoje. Ir jeigu tikėti, čia yra esminis žodis jeigu, jeigu tikėti tuometinės Lietuvos politinės policijos duomenimis, Lietuvos žvalgybos duomenimis, lietuvių diplomatinės tarnybos duomenimis, britai organizuoja, žodžiu, nu, prisideda, finansuoja, paremia, kaip čia geresnį žodį pasakyti. Vokiškas revizionistinės organizacijas, kurios veikia Rytprūsiuose, Karaliaučiuje. Iš tų žmonių, kurie gyvena, žodžiu, kurie gyvena Estijoje, Latvijoje, iš dalies Lietuvoje. Ir o planas yra sukurti Baltlandą. Vokišką Baltijos, nu, ne vokišką. Su vokišku elitu Baltijos valstybę. Nuo vieną valstybę, kuri būtų pajėgi priešintis tiek rusų bolševikams, tiek nepasiduotų tai pačiai Vokietijai, nes jie vokiečiai. Bet jie kaip ir tie lietuviai, maž lietuviai. Jie lietuviai, bet jie kitokie lietuviai. Jiem patinka Lietuva, jie myli Lietuvą, bet jie savarankiškai nori. Jie geriau apsirengia, geriau kalba, jie geria kavą, duona kepa, kas... Nu, at, aš jau minėjau tos dalykus. Ir tie lygiai taip pat, tie Baltijos vokiečiai, baronai vadinamieji, vat taip, čia aš kalbu, kaip masto britai, arba kaip, vat, kas matyti iš mūsų, žodžių, šaltinių, kad jie galėtų tapti naujojų tokiu vat, centru, socialinę grupę, mase žmonių, kurie galėtų kurti naują valstybę, nes tos valstybės tarpusavėje, žodžiu, nu, britai, aišku, mato daugiau. Kodėl aš taip sakau, nes kai vyksta sukilimas, Latvijos užsienio reikalų ministras, Latvijos premjeras sako, jo, mes jūs palaikom. Žodžiu, kaip tik per žodžių sukilimą pasikeičia Latvijos vyriausybė, ten ateina į valdžią kairioji socialistų vyriausybė, toks Meirovic, žodžiu, ar Meiravičius, žodžiu, jisai sako, prieš tai, kai buvo pozicijoje palaikom ir žodžiu, deklaracijoje ten vos jau pasakė, kad bus įrašyta tezė, kad Latvija palaiko lietuvių suverenitetą Klaipėdai, kurio dar nėra, kuris dar turi būti realizuotas. Kai jie ateina į valdžią, jokio palaikymo nebelieka. Jie pradeda dirbti priešingai. Britai juokiasi, sako, tai dabar vienybė jos. Jis ir žadėjo, mūsų pasiuntinys, žodžiu, Dovo Zaunius, kuris tuo metu yra Rygoje, iš pradžių džiaugiasi, kad jie pažadėjo palaikys, sakė, vat ateis palaikys, o paskui, žodžiu, aš čia ilga istorija, vat. Visas palaikymas baigėsi tuo. Latvijos socialdemokratai, prieš ateidami, paimdami valdžią, tie patys žmonės, kurie sakė, mes jūs paskelbsim viešą deklaraciją, kad nu, tai būtų palaikymas, kad bent tą lietuvių sukilimą, lietuvių suverenitetą, Lietuvo, mažosios Lietuvos dalies perdavimo Lietuvai, bent jau Latvijai palaiko. Paskelbsim viešą deklaraciją, žada, vis niekaip nepaskelbė. Visas reikalas baigėsi tuo, kad Latvijos pasiuntinys Kaune atėjo tyliai pas Galvanauską ir pasakė, Lietuva jūs remia, tik niekam to nepasakykit. Galvanauskas sako, ką mums jūs tokia parama, ką tai duoda, vat visą, o iš tikrųjų, jeigu tikėt britų duomenimis, jie praktiškai netgi dirba prieš.
Kodėl dirba prieš? Ne todėl, kad Latvijai blogi, žodžiu, blogi. Ne, ne todėl. Jie tikri broliai, broliukai ir panašiai. Viskas yra gerai. Bet Latvijai supranta paprastą dalyką. Jeigu lietuviai turės Klaipėdą, visa prekyba, ta prasme, kuri dalis prekybos vyko tarp Lietuvos ir vakarų per Rygą, visas tas ateis Klaipėdą. Ir, ta prasme, ir su ko jie liks? Nu tai kokia čia brolystė? Nu tai kam tada lietuviams ta Klaipėda, kad jie gali sėkmingai per Rygą prekiauti? Nu tai va, štai visas atsakymas, ta prasme. Visi taip, žodžiu, samprotauja. Tai va, tai vienu žodžiu šitas projektas, jis taipogi, žodžiu, jeigu tikėti mūsų žvalgybos duomenimis, jisai ten turi keletą tūkstančių aktyvių tų Baltijos baronų, jų šalininkų, ten jie kuria savo laikraštį, leidžia partijas ir panašiai, ir taip vėliau judėjimas ten toksai vyksta, bet jisai kažką tokio ypatingo, kaip mes matom, žodžiu, neišsiplėtojo ir aš manau, kad ir negalėjo išsiplėtoti, bet įdomu yra tai, kad Rusija, bolševikinė Rusija, nepamiršo savo, tiksliau ne savo, carinės imperijos pretenzijų į tą patį mažąją Lietuvą, į Klaipėdos kraštą ir bendrai. Ir jeigu rusų diplomatija 22 metų pabaigoje pažada Ernestui Galvanauskui, kad mes remiam lietuvių sukilimą Klaipėdą ir mes kiek galėdami politiškai palaikysim, ir tiesą sakant, man atrodo, kad jie politiškai palaiko. Palaiko ta prasme, kad kai jau prasideda sukilimas, Anglijoje kyla dar didesni darbininkus, komunistuojančių darbininkų streikai, kurie iškelia tą šūkį, kad jeigu, žodžiu, anglų vyriausybė sugalvos kariauti prieš Lietuvą, mes tų laivų neaptarnausim. Ko gero, čia vat yra, bent jau taip galima suprasti, kad čia gali būti rusų bolševikų parama per Londoną, kad ta prasme, kad tie laivai neišplauktų čia. Vat čia galima tokia interpretacija, kiek tai reali, kiek ne. Bet faktas yra kitas, čia jau nebe interpretacija, kad nuo 23, vėlgi iki maždaug 27-28 metų, rusai labai sėkmingai ir labai efektyviai rytprūsiuose, ypatingai Karaliaučiui, Tilžė, Įsrutį, kituose miestuose, kūrė savo penktą koloną. Ir realią penktą koloną, ją ginkluoja ir panašiai. Ir mūsų žvalgyba, politinė žvalgyba, mūsų žvalgybos duomenimis, viskas vyksta, aišku, komunistų, kaip komunistinis judėjimas. Bet mūsų žvalgyba padaro, sakyčiau, ten, žodžiu, tokią, sakyčiau, strateginę išvadą, kad vis dėlto po komunistinio veikimo priedanga Rusijos bolševikai, Stalinas, masto kaip Rusijos carai. Ir jam, ta prasme, tas bolševikinis judėjimas rytprūsiuose, mūsų žvalgyba beje pastebė, rytprūsiai yra pats konservatyviausias Vokietijos, pati konservatyviausia visuomenė, žodžiu, visoj likusioje dar Vokietijoje, Veimaro Respublikoje. Ir būtent čia, tariamai rusai, daro bolševikinę kažkokią tai akciją. Tai tos akcijos tikslas yra joks ne to krašto, žodžiu, kažkoks tai bolševikinis pakilėjimas, komunistinių idėjimų ir panašiai. Tai yra grinai geopolitinis, strateginis, senas Rusijos carų tikslas įsitvirtinti arba ieškoti išėjimo į šitą kraštą, kad galėtų iš šito krašto arčiau, artimiau kontroliuoti, valdyti visą šitą Baltijos jūros regioną ir bėgant už akių, 45 metai. Vat ką mūsų žvalgyba, ką mato, ką supranta, kas vyksta, iš esmės, ženklė dalimi tas yra ir realizuojama. Tai va, kadangi mano laikas baigėsi ir aš turbūt baigiu, tai turbūt, ko aš norėčiau pabaigti? Turbūt norėčiau pabaigti apgailestavimą, kad vis dėlto, va, 1900, arba vienu sakiniu. 1923 metų sausio sukilimo metu prie didžiosios Lietuvos prisijungė iš esmės dalis mažosios Lietuvos. Arba, nu, bet jie buvo rašoma mažoji Lietuva, mažlietuviai. O šiandien mes jau turim praktiškai jau tik tai Klaipėdos kraštą, kaip po tokį. Apie mažlietuvius mes esam užmiršę, apie jų tapatybę, jų kultūrą, jų vėliavas ir kitus dalykus. Nu, galima sakyti, kad Lietuva aneksavo, tikra to žodžio prasme. Ir iš esmės, nors buvo sakoma, čia vienas garsus žmogus per televiziją nesenai pasakė, kad, žodžiu, kaip čia kokią formuluotę brėjau dabar. Manau maždaug, kad mums svarbi yra
Klaipėdos tapatybė, ar kažkaip buvo žodis tapatybė pasakyta. Bet man atrodo, kad mes per tuos 100 metų valdydami, ta prasme, nu ne tik mes, bet vat, mes turėjom sovietmetį, viską, bet mes labai sąžiningai ištrynėm tą tapatybę ir tą tapatybę dabar aš tą matau, tik va jūsų parodoje, va čia jūsų holė, kur va ta reali, iš tiesų va ta ir ką aš skaitau tos dokumentus iš LCVA ir panašiai, va ten ta tapatybė jaučiasi, jinai alsuoja, nu jos nepabėgsi, nu jos nepasislėpsi, jinai gyvai, jinai užkabina. O visa kita šiandien, tiesą sakant, man atrodo taip, nu, ir kad mes nenorim to prisiminti, galbūt toks paskutinis mano momentas, mano supratimu, tas mūsų, kabutėse tariamas, sukilimas, jis turėtų būti ryškiau įamžintas, įpaminklintas toje pačioje Klaipėdoje, nors kolega galbūt yra prieš paminklus, nežinau, bet mano supratimu, tie ten visi, kiek ten 1500, 1700 vyrų, tų vadinamų sukilėlių, iš kurių 12 žuvo, mano supratimu, tų visų herojų pavardės kažkaip mums turėtų būti mūsų istorinė atmintyje labiau įsirėžusios, labiau žinomos, žodžiu, labiau minimos ir panašiai. Jo labiau, kad mano žmonos, mamos, mano uošvienės pusėserės tėvas dalyvavo tame, žodžiu, tame iš Kupiškio, žodžiu, kai daug, nu, jis tuo metu tarnavo kariuomenėje, kaip aš suprantu, kaip aš sakiau, ten, ateina ten kopos vadas ar kas, nu, ar yra drąsių vyrų, kurie, ta prasme, taip ir taip, žodžiu, ir kurie, ir matomai, jis pakelė ranką ir nuėjo, žodžiu, iš tų 1500, tai, va, ta prasme, tai, va, kai, kas esat buvę kur nors Amerikoje, žodžiu, ten kur nors Arlingtono kapinėse, ar kur nors esat, ta vat siena kareivių, ar ne, ten žuvusių, ta prasme, vat, tas pavardės ant sienos, kokios marmurinės, gerai atrodo, tai aš taip įsivaizduočiau, vat, ta prasme, kad vat, būtų vat, Klaipėdoj kažkur tai vat, tokia siena, kur būtų visos, o tų žmonių pavardės, kurie tuo metu ėjo, ne tik tai tų 12 žodžių žuvusių žmonių, bet nu, visų tų, kurie tuo metu iš esmės padarė tą sukilimą arba sąžiningai sakant aneksiją ir mums vat, prijungia tą mažą į Lietuvą prie didžiosios Lietuvos. Tiems patiems, žodžiu, mažlietuviams to tiesą sakant nelabai ir norit labai švelniai. Tai manyčiau, vat, toks įprasminimas, toksai vat, tų žmonių darbo, kurie, nes iš esmės jiems buvo pasakyta, iš tiesų, galvonaus, kas pasakė, jeigu pavyks, viskas gerai, o jeigu bus blogai, gali būti, kad jūs teks teisti, nu, nes, kaip minėjau, jeigu viskas, jeigu būtų skaičiavimai kitai pasisukė, va tenai, Musolinis būtų žemės kitokią poziciją, prancūzai būtų labiau, žodžiu, britai būtų kitaip, kitas žmogus būtų ten koks nors kitas buvęs užsienio reikalų sekretorius, ne Kerzanas, kitaip būtų mąstęs, ta prasme, ir viskas galėjo visiškai kitaip pasisukti ir mes galėjom iš tiesų, galėjo viskas kitaip baigtis, bet baigėsi gerai ir nu, nugalėtojai yra neteisiami, tai čia sena tiesa turbūt yra ir šiuo požiūriu lieka tik tai, nu, vat, kad taip ir traktuoti, kad Klaipėdos kraštas, Klaipėdos prijungimas prie Lietuvos 23 metais yra nu, viena ryškiausių pirmosios respublikos pergalių. Ernestas Galvanauskas, nu jis premjeras, jis tuo metu užsienio reikalų ministras yra, padaro daugiau negu Vytautas Didysis, tam prasme. Petras pirmasis rusams pramušė langą Sankt Peterburgė į Baltiją. Galvanauskas pramušė mums Klaipėdoje praktiškai analogišką langą. Tai, bet Klaipėdoje, nu, ten tik Galvanausko gatvė. Galvanauskui net biusto, man atrodo, nėra, jau nebekalba apie kažkokį tai kitokį įamžinimą, žodžiu. Tai buvo įdomi asmenybė, galima būtų apie Galvanauską kalbėti labai ilgai. Bet faktas vėlgi, manyčiau, kad nu, vis dėlto jis prisėmė tą atsakomybę, jis kalbėjosi su Čičerinu, jis kalbėjosi su, žodžiu, Vokietijos, kas ten tuo metu buvo dabar, žodžiu, Šachtu, man atrodo, ar kas ten buvo, žodžiu, tarėsi, nu, kad tos dvi valstybės nu, nejudėtų, nes kalbėti su prancūzais ir britais, kad mes čia darysim sukilimą ir jūsų suverenitetą esančioje teritorijoje sukelsime maištą, nu nebuvo galima, ta prasme. O su rusais tarėsi, kad nepajudėtų Lenkai, Galvanauskas, ta prasme. Kad Rusija pademonstruotų, arba bent jau paskelbtų spaudoje, kad kai lietuviai pradės žygiuoti Klaipėdą, kad raudonoji armija pajudėjo link Lenkijos sienų.
Nu, tai pasie, kad Brudo armija nu, nenori, kad Lenkija žygiuotų kažkur tai prieš Lietuvą ir panašiai. Ir tai beje suveikia, nes kada mes matome, kad kaip vyksta derybos Britų, Prancūzų ir Italų, jie to labai neatmeta. Jie labai realiai skaičiuoja, kad jeigu čia mes pradėsim karą, gali įsivelti Rusija. Jeigu įsivels Rusija, įsivels Lenkija, karas taps labai didelis. Ir tada vėl, ir jau, o jie dar labai gerai atsimena 14 metų skaičiavimus, kada visi skaičiavo, kad pradėsim karą, kuris baigsis po 2, 4 arba 6 mėnesių. Baigėsi po 4 metų. Taip, kad antrą kartą taip skaičiuoti, jie, ta prasme, jau, jie, nes tik praėjo 5 metai. Jeigu jie Tuo metu irgi prasidėjo nuo ko? Nuo Serbijos prasidėjo, ta prasme, kad rusai pradėjo ginti Serbiją, o į ką viskas išaugo, kad nieko nebeliko. Tai dabar, jeigu čia prasidės nuo Lietuvos, tai vienas dievas žino, žodžiu, kas kur liks, bet to dargi, kas anglus stabdo. Taigi tik ką yra pasibaigęs Airijos išsivadavimo karas 22 metai. Airija paskelbė nepriklausomybę, vyko nepriklausomybės kovos su Britų kariuomenė ir taip toliau ir panašiai. Airija tapo nepriklausoma tik, kad tik yra pasibaigęs vidaus pilietinis karas. Taipogi, kito karo, vat kodėl anglai nenori ir kodėl prancūzai yra pasiryžę siūsti kariuomenį ir tą atstatyti antantės suverenitetą jėga, Musolinis, žodžiu, kaip sakiau, jisai, žodžiu, nori parodyti savo galę ir kad jis kažką sveria tarp tų naujų, žodžiu, ir jisai čia lyg ir mums merkia akia, kad čia remia jisai Lietuvą. Na, o anglai, kurie realiai jėga, ir karinis laivynas ir panašiai ir taip toliau, jie labai sąžiningai skaičiuoja ir tie visi skaičiavimai lemia, kad, nu, iš esmės, jie suskaičiuoja, sakykim taip, mūsų naudai, kadangi čia vidinės įtampos, visa kita, Lozana, Turkai, Graikai, kai, žodžiu, ir taip toliau ir panašiai, ir jie va, taip mums atitenka šitas suverenitetas. Atitenka autonominiam teisėm, beje, reikia dar pas... Aišku, beje, jo, taip. Dar paskutinis momentas, jeigu dar turiu 5 minutės, jau kamerą žiūri, mane piktai žiūri. Tai paskutinis momentas, taip, mesgi sumokėjom didžiulę kainą, beje. Ir kad mes sumokėsime kainą už Klaipėdą, Įdomiausia yra tai, kad buvo pasakyta Britų mums atvirų tekstų Londone, Tomui Norui Naruševičiui, mažiausiai 3 kartus. Vėliau tai buvo pakartota, per Romą buvo pasakyta. Klaipėdą jūs paėmėte, nu paėmėte nesąžiningai. Iš esmės paėmėte taip pat, kaip Želigovskis paėmė Vilnių. Ir kai mūsų Naruševičius sako, ne, mes ne taip. Vilnius buvo Lenkai inspiravo sukilimą. Ten taip patys klaipėdiečiai sukilo, maž lietuviai sukilo. Jie trokšta prisijungti prie Lietuvos. Britai juokiasi jūsą. Jis sako, o kaip jūs galvojate, ponė pasiuntini? Lietuva atitenka, Klaipėda atitenka Lietuvai, mes vat, perleidžiame suverenitetą, aišku, atsižvelgdami į vietos gyventojų valią, jie ten nori, žodžiu, ten muitus kontroliuoti švietimą, dvi kalbos ir taip toliau ir panašiai. Nu, o Vilnių mes galvojame, kad klausimas jau ilgai neišspręstas ir jį reikia išspręsti, nu ir ten jau Lenkija įsitvirtino vis dėlto. Ir mes jau turbūt turėsime jį pripažinti Lenkijai. Ir čia, žodžiu, ir mūsų pasiuntinys šitam ir Londone, ir Romoje. Dabar kas tuomet galvoja Romoje? Yra ne Klimas, dar yra ne Šaulys, Jurgis Šaulys, taip. Ir Jurgis Šaulys Romoje, ir pasiuntinys Paryžiuje Oskaras Milašius. Visi sako, ne, Lietuva niekada nesutiks su tokiais mainais, kad gauna Klaipėdą ir praranda Vilnių. Britai nusišypso ir vienu žodžiu, kaip aš minėjau, vasario 16 jie de facto pripažįsta mūsų suverenitetą Klaipėdoje, o po mėnesio, po 29 dienų, kovo 15, pripažįsta Lenkijos suverenitetą Vilniuje. Reikalas tuo ir baigtas. Ir čia jau yra, ta prasme, aš sakiau, kad yra dvi Galvanausko klaidos. Viena buvo tai ta nota, kurią jis išsiuntė nepagalvojęs, bet prieš tai buvo dar viena nota Galvanausko. 22 metų, lapkričio, berods 16 ar 18 dienos Galvanausko nota, kaip užsienio reikalų ministro ir premjero ambasadorių konferencijai. 22 lapkričio vidurys Galvanausko nota, kurioje jisai rašo. Tai yra jau po taip vadinamo vidurio Lietuvos Seimo rinkimų, po to, kai tas Seimas pasiunčia delegaciją į Varšuvą, su kreipimusi prijungti
kraštą prie Lenkijos, kai Lenkijos Seimas tą jau, žodžiu, pripažįsta, tai Galvanauskas rašo savo notai, kad jis kreipėsi į didžiasias, žodžiu, valstybės, į ambasadorių konferenciją, tikėdamas, kad tai yra aukščiausio teisingumo teismas ir įsikūnymas, ir jisai paveda šitą Lietuvos-Lenkijos teritorinį ginčą, sienos klausimą spręsti visiškai nuoširdžiai, paveda spręsti aukštai ambasadorių konferencijai. Tai 23 kovo 15 dienos ambasadorių konferencijos sprendime taip ir buvo, žodžiu, pasakyta, remdamiesi Lietuvos premjero mums deleguotą teisę spręsti Lietuvos ir Lenkijos teritorinį ginčią, priimame tokį sprendimą, kad Lenkijos ir tų sieną eina šitoj vietoj. Nebeatšauksi. Antrą notą, kaip aš jį minėjau, pavyko atšaukti, kad dėl to suvereniteto užginčimo. Ir aišku, tai buvo įžūlus, tai buvo, kaip sugalvojo, kas sugalvojo tokią notą, sunku pasakyti. Pirmos notos, aišku, atšaukti nebuvo galima ir rezultatas buvo toks, žodžiu, koks buvo. Gavom Klaipėdą, paradom Vilnių. Ir klausimas tapo vėl neišsprendžiamas iki 39 metų. Ačiū, viskas.